Taip. Nu, aš jau to žinomim, kur žmonės paėmė. Tai kas atsitinka. Jos atrodo kraujo teka suaktyvėja, o visi kai plojame automatiškai bendras rezonansas garus mūsų stato nuotaikos ir išvaikomos dvasios visus. Jeigu yra dvasios kažkokio šmėklos užėna, tai išvaikoma. Man kaip plojama. Tai nėra blogai paplodyti. Kas pirmą kartą atėjo? Kas pirmą kartą? Labai smagu. Ačiū, kad atėjot. Kažkaip tai, nesakė gal dėl ko, kaip gaut skelbimus, kažkaip pakvietimus. Su kitais mes pažįstame. Tai labai ačiū, kad mes susitinkam kaip ir naujais metais. Vaikai pradėjo eiti į mokyklą ir mes reiškia atėjom į tą mokyklą. Tai dar, kad aš pristatysiu, mano vardas Anantardas. Aš esu bakti jogas ir odos gydytojas, psichologas. Ir aš dėkingas Lilai Pavanį. Va, mergaitė ten fotelį, kuri gražiai taip apsirengusi už spalvą. Tai meilės spalva, gėlės spalva, išgyvybės, viskas graži spalva. Tai jinai tokių moterų, tokių šeimų netaip ir daug yra Lietuvoj. Jinai tikrai vat, sugrįžė visus ir jūs dėka ir jūs ir aš čia vat, susitinkam. Dėl ko mes susitinkam? Matyt, kad kažką sužinot, kažką pakeis gyvenime, kažką išmokti. Jeigu mes viską žinotume, matyt, nebūtų prasmės kažkur vaikščioti. Tačiau, kiek aš jau gyvenu šitam gyvenime ir kiek aš gilinuosi į žinojimą, į laimės paiešką, į meilės paiešką, į bendrai egzistencijos paiešką, suprantu, kad žinojimo nėra galo. Nėra galo. Kuo daugiau sužinosite, tai daugiau jausite, kad kažko tai trūksta. Tai šiandien mūsų tema, turbūt jums žinoma, skaitėt ar ne, kokia tema, kas atsimena. Nes nežinom. Jūs problemas. Ką jums sakė čia daugiau jūsų? Tai, ką sakė, kad, kokia tema? Apie katinus. Apie katinus ir galima būtų kalbėti, reiškia, ilgai ir daug, dėl ko katinai egzistuoja, ką jie veikia, kokia jų paskirtis. Tai tema. O kaip? Užsiartis, kai jau būtų, kad nebūtų šitai jau. Vau, užsirašė, labai smagu. Iš kur užsiartis jau? Į sporto salę vaikščyti? Ar ne, kaip galvojate? Aš jau turiu centrą, o neturiu centrą, tai Vilniui, reiškia, mano centras, kur yra, tai yra didžiausias sporto klubas, reiškia, Victoria Gym. Ten šimtai žmonių praeina kiekvieną dieną. Bet vaikšto kokius 2-3-5 metus į kokią 50 su kiekvieną vaikšto. Žmonės, kūnas aktualu kažkur iki 50 metų, pasakai daugelis aptinksta, viskas vis tiek. Jeigu žmogus nesilaiko dienos režimo, nes laiko mytybos teisingos, darbas ten, kažkaip tai surištas, nusivėlė paskui žmogus to, jeigu tą sporto klubą ir metą. Tai temai tikrai aktuali, iš kur semtis jėgų, kad gyvenime nepalūžtų. Žiūrėkite, nuo ko mes galim palūžti? Nuo ko galim palūžti? Bet ir galim palūžti nuo to, kas mus gali sukrėsti, kokie netikrumai gyvenimo gali ateiti. Palūžti dabar tiek jauni, tiek seni. Pavojingiausias amžius toksai kažkur nuo 15 metų, 14 iki kažkur taip 65. Dabar žudosi ir jauni, ir vyresni, man dažniausiai žudosi net tokie žinomiausi žmonės, aktoriai, iški televizijos kažkokie vedėjai, dainininkai, nu, tokie, kur šou dalyvauja, kurie taip atrodo lyg tai neša laimę, mums imponuoja, moka kalbėti. Jie viską turi, išvaizdą gražią, turtus turi, iškalbą turi, moka elgtis lyg tai bendraut su žmonėm, bet pasirodo ten viduj, kaip taisyklė pas tokius žmonės, dažniausiai būna problemos, jie užsidarė, netveria savo širdies. Tai pas mus, pas kiekvieną mūsų, iškirgi širdyje viduj, vyksta atskiras gyvenimas. Mes čia kitur dažniausiai išeiname su ko, su kaukiu visai. Mes nenorim niekam atverti savo širdies, pasakyti, kas ten vyksta dar, kur mes mums gėda. Bijome sumengiant savo įvaizdį, pasirodyti silpniems. Ir tai dažniausiai mūsų gyvenime vyksta vaidyba. Kažko atsisinskit. Ir ta vaidyba tai reiškia nėra tikras gyvenimas. Man kiekvieną dieną tenka sutikti su 10, o per savaitę per mėnesį su 100 žmonių. Man kaip ir jūs dabar auditorija, man tiek daug. Bet daugiau žmonių atvažiuoja asmeniškai konsultuotis, aš pats keliauju, pas mane daug žmonių gyvena. Mes už mūsų dėl namus ir ten dabar 12 žmonių gyveno. Stovė ir dar kiekvieną dieną dar atėlė ten tyrimą, kai 20, kiekvieną dieną mane supat, tai tokie artimiausi žmonės.
Ir pas kiekvieną žmogų, kaip teisyklai pas mane kažkada, irgi buvo visokios problemos. Reiškia, dėl ko mes netenkame jėgų arba iš jų neturime. Iš jis neturi jėgų kautis, gyventi, nusivylę, pradė viltę, kažko nieko žmonės nebetikė. Kodėl? Kadangi susidūrė su kažkokiais sunkumais arba neįveikė, jos niekas neįkvėpė, neparodė pavyzdžio, arba apgavo. Tai daugelis mes esame apgautų, daugelis apgautų nuo pat vaikystės mūsų, mes esame. Kas mūsų apgavo, tie mūsų apgavo. Tarkim, mama ir tėtė, reikia vienas su kitu buvo prisiekę ten gyventi kartu, jie įsiskyrė ir jau vaikas apgautas. Jis neturi tos pilnatvės, jis nemato kaip, net nežinos, kaip iš tikrųjų reikės gyventi tą gyvenimą. Kaip sukurti šeimą, kaip rasti merginą, kaip visi pažinti myliu, kaip ją rūpintis, kaip paskui savo vaikus auginti, kaip iš vis gyvenimo turi kažkokių tų tikslų. Jeigu tėvai įsiskyrė, esu apgautas, man jau labai sunku gyventi. Reikės pačiam pereiti, reiškia, ką patirti, kad kažką įgyti ir išradinėti. Išradinėti tai, ką ten normaliai šeimoje vaikai gauna iš karto. Jeigu tėvas ir mama nesipyksta, gerai sutaria, turi gyvenimo tikslus, vienas kitam padeda. Bent jau siekia, bent jau materialiai gyventi kažką turėti, ten kažkoks stabilumas bus. Bet jeigu ten, tarkim, moteris pabėgo, reiškia, su vaikais, arba vyras paliko moterį, tai jau bus sudėtinga. Arba jeigu iš gyvenimo išėjo, reiškia, mirė kažkur iš šeimos narys, tai mes jau kaip vaikai gyvensim, nepilnavertišką gyvenimą. Mes nežinosim, ką tėtė galėjo duot man, ką tėtė galėjo duot mamai. Arba jeigu mamos nėra, tai ką galėjo, reiškia, mama duot man, ką tėtį. Ir vienas žmogus šeimoje, jeigu yra vaikus augina, jis negali kompensuoti abiejų tėvų to rūpesčių. Tai va, mes jau nebeturėsime ir automatiškai jėgų gyvenime tiek, suprantat, kaip labai sudėtinga. Mes praeisime vėl daugybę klaidų. Tai aš tokių šeimų šiais laikais labai daug. Aš tik prieš savaitę važiavau, mes globojom vienus vaikų namus, kai šiandien rajone. Ir mes pernai buvom per naujus metus prie Kalėdas ir šiemet aš buvau prieš savaitę kalbti. Ten 22 vaikai ir šie krikščioniškos vaikų namuose, viskupija juos išlaiko. Ir ten vaikai nuo metų po 2 mėnesių iki 17 buvo tokie vaikai 22. Visi sužaloti fiziškai, psichiškai, fiziškai, reiškia, jau su negali kažkokia, reiškia, pakitęs galva, kupra kažkas, tai visi, o psichiką visi pažįsti. Jie atimti jau iš tėvų, reiškia. Tėvai patys paliko prasigėrę, tam numerį, tam prasėsų. Jie gyvena kaip šeimoj, bet jie jau sužaloti. Tėvai iš karto matosi, iš karto. Jų didžiausia, aš taip va, paskaitėlį jiems skaičiau, mes valandą kalbėjom, taip žaidėm, aišku, visko. Tai jų didžiausias troškimas, kad būtų tėvai. Daugiau, ne, ko nenori. Ir berniukas, ar jūs rasit tokį berniuką, ten jam buvo gal 9 metais, tik daugiau nieko nešnekėti, kad būtų tėvai, aš taip tėvų noriu, aš taip tėvų noriu, aš taip tėvų noriu. Mes tėvus, kai turime, mes tėvai turime. Jaunikai auga, mes mažikai esam, atrodo, tėvai kalti. Kažko tai mane spaudžia mokytis, dar kažką verčia daryti ir mes nepaklūstam tėvam, galvoju, noriu greičiau užaugti, išeiti, išbėgti iš namų, savo gyvenimą susireguliuosiu. Kai turim tėvus, nevertinam. Arba kai jau dabar užaugę tėvai, iš tėvų mes išėjom irgi nekasdien skambinam, nekasdien aplankom. Dažnai paskui tėvus net išvežam atiduodam į senelį namus, atrodo net apie save irgi negalvodami, kaip mes senatvę praleisim. Suprantat, koks va, tas gyvenimas yra, sudėtingas. Tva gyvenimo sunkumai arba jeigu mes netenkame, jeigu mūsų nelaisto abu tėvai, ko mūsų turėjo abu tėvai laisti meilę, tai mes užaugsime jau galbūt netokie tvirti. O jeigu tvirti, tai nei tą pusę galbūt teisime. Labai sudėtinga. Tai jeigu yra harmoninga šeima, tai mes gausime daug jėgų. Ir tos jėgos leis man, kurias man davė tėvą jėgų, įveikti jau savo gyvenimo sunkumus, kuriuos aš turėsiu. Ar tėvai abu yra tėvai, ar vienas tėvas, ar šis tėvų nėra, kiekvienas iš mūsų vis tiek susidursime gyvenimo sunkumais. Kiekvienam iš mūsų yra paruoštas siurprizas, taip nebus, kad taip lengvai prieisiu per gyvenimą. Daugiau ar mažiau, ar netinkas žmogus, ar vargšas, ar sveikas, ar ligotas, kiekvienas žmogus šitą matydami pasaulį turi įvairių problemų. Ir reikia jėgų įveikti tos sunkumus. Tai va, matot, mes jėgų netenkame jau vaikystėje, kartais, paauglystėje. Paskui jėgas, kaip žmonės gauna, iš kur semės jėgų stiprybės, reiškia.
Čia galime žiūrėti įvairius aspektus, iš tai yra fizinė jėga, yra psichinė jėga, ir mąstinė jėga. Tai jeigu dabar mes taip nagrinėjom tokį į socialinį kontekstą, kad yra, mes gaunam jėgų, augdami, jeigu harmoninga šeima. Todėl jeigu turit šeimas, tai pasižiūrėkim, kiek tarpusavį ginčiamės, kiek mes pykstamės tarpusavį. Jeigu vyras su žmona pykstas yra vaikai, mes iš vaikų atimam jėgas, kad jie pasitikėtų gyvenimu, kad jie žinotų, kas yra sveika šeima, harmoninga šeima. Iš kitos vaikas negali ramiai mąstyti, jis iš jo atimam ir fizinės jėgas, dažniausiai šeimai vaikai serga tokie, jeigu vyras su žmona ginčiasi. Angina, būna kokliušas, visoks, kvepavimo, astma, visokios, reiškia, odos lygos. Viskas čia reiškia šeimo, jeigu tai vyras su žmona ginčiasi, vaikai jau yra pridusinti, suprantat, kaip? Na, tai tokių pacientų aš mačiau šimtus. Bet ir neklausė, tiesiog ar atveda mergaitė ar berniuką ten, kažkas su oda, arba su gerkle, su nosimi, jos su akim ir klausė, kokia jūsų padėtis šeimoje. Žmonės dažniausiai sako, kaip visi? O ką reiškia, nu, kaip visi pasimušam, pasipyksta. Tai gerai, kaip visi, o ko jūs medžiojat, kaip visi? Nu, at neišeina. Tai bandykim, nes jūs taip sarpinant savo vaikus. Vaikams taip niekas nepraeina, pasilieka sąmonė, paskui atsimena. Tai mušės, išdinėjo, dar kažkur. Ir vaikams pasiėmė jau pirminės ligas. Suprantat, nėra ramo. Tai va, vaikai bus nestiprus. O jeigu nėra iš vis vieno ar vargių tėvų, tai iš vis neaišku, kaip vaiko gyvenimo susiklostas. Todėl šeimoje mes turime labai atsakingai elgtis. Suprast, kad mes atsakingi ne tik už savo laimę, bet už savo vaikų laimę. Jeigu tik tai pas mus bus neharmoninga šeima, aš išsiskirsiu su vyru, arba vyras mane paliks, tai, reiškia, man grėsia, kad paskui mano vaikai blogai gyvens. Ir aš vis sensiu, pati, sakėm, aš moteris arba vyras blogai nugyvenau savo ten 20-30 metų, neišėjau su vyru gyvenimu. Ir vaikams tas pats bus. Reiškia, pat mirties man skaudės galva, kad va, dukra ar ten sūnus nesigyvena, jiems irgi pykstasi, skiriasi. Reiškia, kai mirties nebus ramybės. Ir kokį gyvenimą čia būtybė, kokią laimę nebus jos. Tai va, čia tik vienas yra toks aspektas, kas liečia, sakykime, tas jėgas. Toliau, kaip aš sakiau, iš ko jėga susideda, kad mes turėtumėm stiprybės, yra fizinė jėga, tai reiškia mūsų tas fizinis kūnas. Mes dažniausiai jį akcentuojame visą dėmesį, kad būtumėm stiprus. Moteris gal ne tiek stiprius, jos nori būti gražios, nesirgti. Vyrai daugiau reiškia įžiūri, kad fizinė jėga būtų, ten dar kažkas tokio, kad jie tokie galingi būtų. Tai fizinė jėga pagal mums, jeigu taip žiūrėti, kaip ką sako Vedos, jinai irgi priklauso nuo šitai mūsų praeities darbų, nuo karmos. Mes visi skirtingus turim fizinius kūnus, o čia mes visi atėjom su mašinomis. Šitas fizinis kūnas yra mašina, arba namelis, kuriame aš gyvenu su sila. Mes skirtingus turim, vieni daugiau serga, kita mažiau. Ir jau iš mažumės laikai, ar vaikai pirmiausiai, iškia, būna jau kažkas pažįsta, vieni negirdi, kiti vaikai numažės nemato, kiti turi dar kažkokią įgimtą kokią širdies ligą, kažkas asmo, kažkas odos problemas, kažkas dar kažką turi, jau nuo mažumės dažnai būna. Dabar taip. Ir paskui tik tai mums gyvenant pastovi tų lygų daugėja. Tai va, mes skirtingai turim tų jėgų. Jeigu fizinis kūnas silpnas, aišku, jis daug atneša, daug mums ir nerimo atneša. Jeigu man pastovi kažkur skauda, jau gyvenimo džiaugsmo nebus. Ir semtis jėgų fizinių kartais jau nebeprisisemsi, reikalinga aukštesnė jėga, psichinė jėga. Taip yra, pirmiausiai, patiems mažiausia arba silpniausia jėga, nors mes ją statome į pirmą vietą, tai yra fizinė jėga. Mes galvom, jeigu vadinti, kūnas bus geras, aš viską atlaikysiu, ne. Sportininkai nusižudo, kaip sakiau, dar gražiausi žmonės nusižudo. Visur, ne fizinė jėga yra svarbiausia gyvenime, psichinė jėga. Ir už psichinė jėga dar aukščiau, dar aukščiau yra dvasinė jėga. Dar stipresnė ir svarbesnė negu psichinė. Tai va, mes, jeigu skiriam tik fiziniam kūnui visą dėmesį, tai mes galim būti psichiškai silpni, kai atsiras gyvenime kažkokia sunkumai neišlaikysim. Suprantat, kaip? Vienam kaime, čia rytuose, buvo du mokytojai, kovos menų mokytojai. Reiškia, mokė kovos menų. Vienas mokytojas turėjo vieną mokinį, reiškia, kitas mokytojas turėjo 12 mokinių. Ir vieną rytą jie prieš šaltinių susitiko. Ir tas, kur turi 12 mokinių, sako, ha, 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 durinių, sako, vieną mokinį turi. Koks tu mokytojas, vieną mokinį, sako tu. Nu, žinot, tai būna, kad sarkazmas. Jis sako, aš 12.
tik vieną mokinį, vieną. Aš sakau, tai tik 12, čia visai nedaug. Sako, tu tik vieną mokinį. Ir tas mokinis sako, nesvarbu, sako, kad aš vieną turiu. Sako, mano vienas. Sako, tau tuos 12 gali sudaužyti vienas. Tas, nieko savo, nieko kaip jis jau sudaužys. Labai paprastai. Sako, rytoj atsies savo tą 12 mokinių į kaimą va čia, į tą reiškia areną, kaimo aikštį, sako, pamatysi. Gerai, sako, atsivesiu, tu savo atsivesk, atsivesiu. Susitinkam, susitinkam, nu ryte. Tas atsiveda 12 mokinių, tas viena. Na įdomu, 12, žiūrėk, čia daug pusės salės, ir čia vienas koks nors. Ir visas kaimas, oi, apsupa, įdomu, žinot. Vienas vieną atsivedė mokinį, o tas 12. Ir mokytojas, kuris turėjo vieną mokinį, priejo ir sako, sako, va taip, ta 12. Sako, žinau, kad tu stiprus, sako. Esi stiprus, viskas, sako, nebijok. Paimkiuosi susidaužyk. Svartai, visus savo. Nebijok savo. Įrodyk, kad tikrai gali savo. Nesvarbu, kad 12, tu svarbu tau nebijok. Duok, kiek gali savo. Iš jų nieko neliks. O šitas sako, savo 12. Matot, sako, jį. Jį ir tavo mokytojai savo. Įkrės ir gerai savo. Įkali, kad savo ten nevaidinu. Jis galvoja, kad čia vienas gali. Supratot? Suprato. Nu ir viskas. Ateikit čia. Nu ir kaip galvojot, kas laimėjo? Ne, 12 kaip polis sudaužė. Tus barnė vėžkas sudaužė dar. Va, tas priešinas sudaužė. Ir va, žemės guli, žinot, mėlynės kraujas, viskas porinas, viskas sudaužė. Va, 12. Ir tie patenkinti atbėga pas mokytojai visą 12. Atbėga į savo sudaužė. Va, matai? Kaip sakyti, padarė. Mokytojai savo sudaužė. Už pagalio ir pradėjo pats daužyti tos mokinius. Sako, man dirbu, kas sako, jūs, reiškia, 12 daužėt vienas. Kokie jūs mokiniai, reiškia. 12 matų, sakė, vienas prieš vieną, sako. Nesvarbu, kad aš sakiau, ak, jūs, 12, niekam tikė, reiškia. Pradėjo daužyti savo mokinius. Kadangi, nu, 12 tai gali daužyti, bet va, tik jo sako vienas, kad kažkas atvyktų. Galiausiai jis atėjo pas tą mokytojį, sako, atleis, sako, pasidžiavau. Prieš jį tavo mokinys, tai yra mokinys, sako, vienas prieš 12 nepabijojo. Prieš jį tu įskėpėjai, matai, psichinės stiprybės. Vienas atėjo kovėsi prieš 12. Nesvarbu, kad jis sudaužė, reiškia, jis drąsus, jis nebijo. Nebijo pralošti, nieko, reiškia, jis psichiškai tvirtas. Sako, reiškia, aš niekam tikęs mokytojas. Priimk mane patį į mokinius. Priimk mane patį, sako, į mokinius. Ir ant kelio atsiklopė. Bet tas mokytojas irgi, matau, koks aukštas laimus į kelią, sako, tu, sako, tikras mokytojas, sako, supratai, kad, reiškia, kad gali gautis tavo 12, supratai, kad tie 12, reiškia, neteisingai pasielgė, pripažįsti klaidas, reiškia, tu irgi realizavęs save, nesi paprastas, reiškia, nebijai nusilenkti, nebijai prisipažinti, kad va, tai pralaužė, reiškia, tu irgi tikras mokytojas, supratai, kaip yra. Tai va, mums už fizinį jėgą yra svarbiau psichinį jėgą, va, bet aišku, svarbu, ir fizinė jėga, be psichinės jėgų svarbu ir fizinė jėga. Tai jeigu mes norim, reiškia, kad būtų, mes būtumėm kaip harmoninga asmenybė, kad fizinis kūnas atlaikytų visas negandas, o fizinis kūnas turi tokį trūkumą, kad jis trūkumą, žinot, ką reiškia trūkumą. Turbūt jaučiate, ne? Pabieškiai, viskas keičiasi, reiškia. Čia aš skaičiau, ne, vakar turbūt skaičiau, paskaitą, jeigu aš kas žiūrėjau internetu, kaip mirties dievas, reiškia, rašė vienam pažįstumui savo, reiškia, laišką. Turbūt mirti ne vienas iš mūsų nenori mane. Nenori mane. Pasiklausykit apie laišką, reiškia. Vienas žmogus gyveno prie Mūnos upės čia, Indijoje. Vienas žmogus. Ir jis galvoja, visi žmonės miršti ir aš mirsiu. Iškiuo, mirti niekas nenori. Čia irgi jėga reikalinga mums. Pasitikti mirti, mums reikės pasitikti. Kažkur sutiksim, kiekvienas kažkada savo gyvenimą, galbūt jau jis buvo sutikę. Ir jis ką pagalvoja, galvoja, aha, jeigu aš sutiksiu mirti, tai man, kaip ir visi žmonės, jeigu jo aš tos mirties nepažinsiu, man bus blogai. Reikia susipažinti su mirtim. Dabar, kol dar aš gyvas, galima ją pažinti. Jeigu mes norėsim pažinti mirti, galim dabar jau susipažinti. Nes mirties akimirka, jinai tikrai teis. Kad supažinti su mirtim, reikia kaip melstis mirčiai. Medituoti.
su kuo reiškia, nori Dievą pamatyti, Dievą meldėsi, nori mirti pamatyti, mirčiai meldėti. Ir jis pradėjo kiekvieną dieną melstis, meldėsi. Ir jis reiškia tiek įsimeldė, kad mirties Dievas yra toks Yamaraja, Ampajamaraja. Ir jis sako, tas mirties Dievas reiškia reikia tam žmogeliui pasirodyti, reiškia nuraminti, ko jis nori. Ir jis pasirodo fizinių formų. Tai mirties Dievas yra ir turi formą, reiškia jis. Priklausomą nuo mūsų sąmonės lygmens, mes matysim jį baisų arba gražų. Kiekvienas vis skirtingai. Ir jis prieš tą žmogų atsirado ir sako, žmogau, ko norėjai? Sako, mane kvietėjai. Žmogus taip sako, aš taip sako, meldžiausi, aš noriu tave pamatyti, sako, kad aš nebijočiau, noriu su tavim susidraugauti. Noriu, kad tu būtumė mano draugu. Ir mirties Dievas sako, nėra problemų, draugaukim. Tai gerai, sako, jeigu draugaukim, tas žmogus sako, ar tu gali kaip draugui išpildyti vieną prašymą? Bet jis davo, Dievas sako, nėra problemų. Ko norėtum, bet kokį prašymą išpildysiu. Žmogus sako, kadangi, kai diena mirtis, kai mirtis ateina, reik niekas nežino mane. Ateina staiga. Pažiūrėkit, važiuoja, avarija, nu jau maudžiu, skendus, kad lietuvos, nukrenta, ne. Gulim lovoj, ryte randa, sako, radom atšalusi. Arba senatvėje ten krateisi, nu kaip ir, kaip netikėtai visiems, netikėtai būna. Ir tas žmogus sako, aš noriu kiekvieno. Kad tu man iš anksto reiškia praneštum, kad jau ateisi mane pasirinkti. Iš anksto man, jeigu gali, kažkaip parašyk, reiškia. Pranešk, kad aš žinočiau, kada pasiruoščiau. Kad pasiruoščiau, atiduočiau viską, reiškia, vaikams, išdalyčiau, kad ramiai pasitikčiau mirti. Parašyk laišką. Ir tas Dievas sako, nėra problemų, aš tam pranešiu. Kaip draugui tikrai pranešiu, netikėtumų tikrai nebus. Jokio netikėtumų nebus. Viskas ir dingo. Mirties Dievo nėra. Ir žmogus gyvena, žinau, kaip smagu, su draugau su mirtimi, ne? Galimai gyventi, praneš, kada ateis. Kaip ir mūsų praneštų vagis, kada ateis jūs šiandien vokt kažką, ne? Kaip mes čia kažką padėtume, kitą išvežtumėm. Viską iš namų išvežtumėm, jeigu ten pavogtų, aš ką žinočiau, tai biškiai. Pranešė vagis. Tai čia nėra nieko smagiau, pranešė, kada ateis mirtis, iš namų. Galėjai žaisti gyventi. Laikas eina, žmogus gyvena, metai, du, trys, linksminasi visiškai ramu, su mirtim su draugu, reiškia, mano geriausias draugas visiems sako mirtis, pranešk, kai ateis, aš galiu toliau gyventi. Ir jis gyvena, ir žinot, kaip jie gyvena, kaip ir mes, kas atsitinka pirmiausiai? Žiūrėjau, jo plaukai, reiškia, pradėjo balti, pradėjo žmogus žilti, ne? Žilstam mes, kaip galvojate? Kartais moteris sako, kai mergaitė savo, pažiūrėjau, sako, žilų nėra, jie ten, dukrytė, reiškia, ieško. Arba vyrai, jeigu labai myli, sako, nėra pas mane žilų. Ir ten, jeigu randa vieną, o, išau, labai nesmagu. Reiškia, kokį vieną raundą, paskui du, penki, o paskui nebėraundą. Paskui dažą. Tai va, žmogus reiškia, kad jau žilti. Jis toliau, reiškia, gyvena. Paskui kas atsitiko, reiškia, ir mirties nėra, jis ramus. Paskui pradėjo kas? Dantis iškrito, ar randa pas mus dantis? Krenta, patraukiame, pas gydytis, savo ištraukus, ten ištraukus. Toliau gyvena linksmenas, reiškia, kaip visi žmonės. Dar toliau dasi gyveno, kas pradėjo nebematyti. Nebematyti, va, mes dabar kai kurie akinius nešiojom, padirinėjom, va, jis pradėjo nebematyti. Dar toliau, reiškia, gyvena. Toliau begyvenant, kas atsitiko, jau, reiškia, nepaina, pasimė lasdą. Jau su lasdą eina šitai. Paskui dar vis tiek linksmenas, jis ramus, nu, nėra laiško. Žmonai jis sako, na, pažiūrėk, pašto džiūžinė, nėra aišku, nėra, pašnikas net, jie. Pirties Dievas nerašo, reiškia, nu, viskas, aš draugauju, galiu toliau gyventi, be rūpiščių. Galiausiai vieną dieną jisėjo paslėdo, infarktas. Negerai. Negerai, ne? Aš išsirgantys už tai. Būtų gerai, kad prie lango pasukinti arba išvesti į lauką. Bet gal galvojate, kad kas nors prikėpkė. Gal vyrai kažkas padėtų. Per vyrai būtų kaip. Reikia žinot, ką, į lauką išnešti kėdę, kad negali laukia sėsti. Taip, kėdutį irgi išnešti į lauką. Kad neatsisėtų, nes kai pavirsi. Kėdų tie čia paimsi. Ai, kėdų tie dar galėjo. Nu va, vėl tik čia paliesi.
gyvenimas kokūna. Mažiau kaip po, bet man tvorai ištraukia. Tai gal net nepaskaitų tu paskaitų, laikam namo? Ar dar toliau? Tai palauksim, man atrodo, žmonės grįžt, kažkas tai. Ar daugiau visiems gerai? Mano visų galima gyvenimo. Ką aš atsimau? Tai toliau procesas, reiškia. Žmogus infarktas, jau sutraukė, žinot. Iš kiekvieną pusę paralyžavo, jis guli. Guli, bet dar vis būna, pasirodo ten, nu, vaikai, jau visai senas. Ir jis yra mūsų galvojus, mirties tik dar nėra. Nėra mirties, kurių turiu gyventi. Tai paskui žiūri, mirtis stovi. Jis nedaiktelėjo. Pradėjau pridėti, suduoti mirti pamatyti. Pradėjau pridėti mirti, sako, aš jau čia. Žmogus sako, kaip čia? Taigi žadėjai man parašyti laišką, apgavai mane. Man slovai, kiek gali tiek šaukai, mirti, sako, nu aš nėra visą. Kaip sudarėm, aš viską sako, dariau. Žmogus sako, aš kiekvieną dieną siunčiau žmoną vaikus, anūkų žiūrėti pašto dėžu, nebuvo jokio laiško. Neparašėjai, apgavai mane. Tai kaip tu apgavai mane, kaip tu galėjai mane apgauti? Jis sako, aš tau rašiau net 4 laiškus. Net 4 laiškus parašiau. Tu rašiai vieną, aš tau 4. Žmogus negali būti, iki pašto dėžutė tu šia, jokių laiškų nebuvo. Nebuvo. Bet jis sako, pirmas laiškas buvo. Kaip laukai parašiau? Pirmas laiškas, kad mirtis netoli. Suprantat kaip? O supraskim, pradės žinti, jeigu turi galvoti apie tą pirmesnį gyvenimą. Sako, pirmas laiškas buvo, kaip tu kaip rašyvo. Bet ką tu padarėjai? Žmogus sako, aš nusidažiau. Aš nusidažiau, sako. Vada, kaip mes darom? Mes norim gaut save. Sako, antrą laišką aš tau parašiau, kai tau pradėjo dantis kris. Ką tu padarėjai? Žmogus sako, susidėjau. Antras įspėjimas. Trečias, sako, laiškas. Ir tai sako, trečią laišką aš parašiau, kai tu pradėjai nematyti. Regėjimas dingo, negalėjai būti televizorius. Šitai žiūrėtis prie kompiuterio, skaityti. Ką dabar yra žmogus? Akinius nusipirkau. Matai savo, 3 laiškai. Ketvirtas, sako, laiškas buvo. Kai tu vajau kritai, kai pradėjai vaikščioti su lasda ir tau insultas, ką daryt? Žmogus, sako, vaistus geriau, kad lasdą pasiėmiau. Man sako, tai kokiu dar laišku nori? Aš 4 tau, kaip pačiam geriausiam draugui rašiau, bet tu nekreipi dėmesio. O, kaip yra? Tai mes tu ir pasiėmė, aišku, sako, aidam, jau pakaklo, lauko, kūnas tai liko, vaikai subėgo, tėtis, senelį, dėduk, negyvas viskas. Esybė tai ištėmė, mes tai esame esybės, dvasinės sielos, ten viduje gyvenam, tai kūnė, ir ištėmė. Tai mes gyvenime visokių turėsim ir turim visom rytėm, turėsim susitikti, tai mums tos jėgos reikalingos. Reikalinga fizinė, bet fizinės jėgos mūsų apleis. Priklausom, aišku, kaip mes prižiūrėsim šitą kūrą, tiek ir turėsim tų fizinių jūrų. Bet, ar jums viskas gerai? Gerai. Viskas gerai. Va, tai ta gal tu nors atšiau kur, gal atšiau kur, vėjo. Tai, tai čia gal laukiu. Fizinis kūnas vis tiek, jis neatlaikys, jis neamžinas. Su kiekviena diena įsilpnėja, tą reikia mokėti priimti. Mes negalim galvoti, kad aš iki pat mirties ten būsiu sveikas, viskas gerai, dar kažkaip neišėjus. Visi šitą manėlę pasaulį serga. Nerasi nei vienos gyvos būtybės, tame tarp ir žmogų, kad visi būtų sveiki. Vaikai jau serga, visi buvo maži, arba turėjo savo vaikus. Sirgo vaikai, ar ne? Aš jūs patys sirgot. Sirgot. Augant ir sensą dar daugiau sirgsim. Tai va, jeigu fiziniam kūnui galim gauti, jeigu jį sugebėsim prižiūrėti. Tai reiškia švarą reikia palaikyti kūnę, kad jeigu jie makūtų. Reikia 2 kartus maudytis ryte, vakare, minimum 2 kartus.
Reikia žinot, kada pusryčiauti. Pusryčiauti reikia, kad fiziniam kūne būtų jėgų. Pusryčiauti reikia nuo 6 iki 8. Pietauti nuo 12 iki 14 valandos. Vakarieniauti nuo 6 iki 20 valandos. Režimas kūnas tai yra mašina, kuri laiku turi, į kurią laiku reikia pripildyti degalų. Degalai yra maistas. Jeigu norim sveiką kūną turėti, reikia žinoti, kad įpilami tik 4 rūšių, tai reiškia degalai. Tai daržovės, vaisiai, pieno produktai ir grūdai. Kas žmogui tinka tam kūnam. Visa kita kūna silpnins ir mes jeigu neturėsim. Žmonės dažnai eina pas mane, sako, jau pirmadienis, dar visą savaitę dvi, aš jau jėgų neturiu. Sako, ką valgai? Viskas, sako, mėšlo, viską valgo. Tai nevalgai mėšlo. Kažkas susitvarkyk, tai kas tinka kūnai. Mūsų kūnas tokio, joks gyvūnas neturi, jis gali suvalgyti viską. Gali kitą žmogų suvalgyti, ką nori. Yra bepročių, kurie valgo televizorius, skaitė turbūt lėktuvų suvalgo, reiškia mašiną suvalgo, į Guinness rekordus nori pakliūti ir ten pasiima kokio. Šitą ir piluoja. Pasipiluoja drožlį, ten į maistą dedai, taip per metus 2-3 bando suvalgyti, kad jį kažkur rašyti. Kiti bando ką, geria alkoholį, ar nerūko, narkotikus leidžiasi. Ką tik nedaro su kūnu? Laiku nepaguldo miegoti. Kūna irgi laiku, jeigu norim, kad fiziškai mes būtume stipri, turėtume jėgų. Ar reikia iki 10 vakaro įgulti į garažą pravažiuoti? Taip, jūs atėjot klausti, iš kurių pusėmtis. Jeigu norim fiziškai būti tvirti, 10 valandą turim įvaryti į garažą ir viskas. Atmesti letinas ir paparkti. Geriausiai gulėti ant kairio šono lovoj. Antra padėtis ant dešinio. Trečia ant nugaros. O ant pilvo mes ligoniai. Galim iškarti greitai skambinti, kad išėjoštų. 4 gulėjimo padėtis. Tai čia fizinė kūnai. O taip galima apspręsti pagal žmogaus sveikatą. Ar jis sveikas, ar nesveikas. Jeigu ant kairio šono gulėti, sveikiausiai. Ant dešinio nugarą. Trečia ant nugaros, ketvirta ant pilvo, jau jūs ligoniai. Kad jaunas žmogus jau turi kažkokių problemų. Psichinių arba fizinių. Jeigu mėgam pilvo, nesveika. Blogai, sveikumšia. Kai ten gulėtinim, sunku suvokti. Tik guli. Matot. Jeigu žmogus deda kaldrą ant galvos, jie problemos kažkokios. Ką jis ten mosto? Savo dujas. Šiaip uždaras raktas. Kojos turi būti šiltai, galva šaltai. Nuo to prasideda mūsų jėgos, jeigu mes norim fizinį kūną prižiūrėti. Fizinį kūno sveikata prasideda nuo to, kad intensyvinė. Turi pirmiausiai išgerti padelį, du padelius šilto vandens, gali būti susitrina, taip. Ir ne tik tuolėtai įsituštinti, kad žarnyne, čia išsivalyt, kad čia nieko, čia šiukšlių dėžė. Mes per nuo ryto iki vakaro valgom, ir tas maistas, matėt, kai išėna iš antro galvo, nelabai kvepia. Matėt, reikia purkšti su kažko. Jeigu ten šeimoje daugiau vaikų yra, kur sėda, sako, pridarėsi, mėda mama, ten broliukas esu, ten, o negaliu eiti į tualetą. Matėt, vynogai man nebeišėna. Čia kišot vynogai, ten košė, nes virgė. Čia organizmas, kai kas geriausiai išmeda. Tai žmogai niekada jinai įsituštė, kad jeigu būtų. Kiekvieną dieną reikia. Geriausiai tuo pačiu laiku. O geriausiai iki saulės patikėjimo. Ten jeigu įsituštinat kokią 6, 7, idealu. Supranta, kiekvieną tuo pačiu reiškia, kaip pakrauni, tuo pačiu valgymu reikia valgyti ir tuo pačiu iškrauti. Tada tas fizinis kūnas jisai funkcionuos normaliai. Čia labai paprasta pasiekti. Nusiteikit, kad kiekvieną rytą aš turėsiu tualetą. Tas nereikės išeiti į miestą, kur eiti, kur bėgti, kur čia įleisi, kur kaminė, kur dar pavūmų, nepamatys dar kažkur. Supranta, nepatogu. Tai va, taip reikia nustatyti, kad fizinį kūną aš tvarkausi. Tai va, ryte išgeria vandenuko. Jeigu neišeina niekas, pavaikščiok 10 minučių po kambarį, taip pavaikšto. Ir ten viskas nubėga. Ir paskui tualetai, paliko. Atbėsi ten žiūrėti, ko šaukiai, išsilaisinau, sakyti. Išsilaisinau. Tai labai labai svarbu, kad žarnynas liktų tuščias. Kad galėtumėt naują maistą priimti. Kad neužsiterštų viskas, visus lastelės, dar kažkas. Tai taip ryte prasideda. Paskui einate, valote liežuvį, reiškia, nuo liežuvio nuplaukėt visus, reiškia, apnašas, yra specialus valikliai liežuvio, turi liežuvio liežuvio, yra šputelis, bet nuplaukėt, va tai atsivalys, bus irgi sveika, nevalgysit nuodus. Paskui išsivalo dantis, paskui galit nosį dar praplauti, yra piltuvėliai, ten su druskos tirpumu, kad viskas išbėgtų, čia tokia ir veda. Ir ką dar galite? Kad sveiki, gražus veidai būtų, galite būti aplinkt vandens. Ir šaltų, pasireikti nuo krano, tai šaltą vandenį. Ant veidų.
Tada, reiškia, akis bus jūsų širdies, matai, kuris deginti. Toks žvilgsnis skaidrus. Ir oda nesiraukšlės, suprantate? Bus sveika. Šalto vandens. Žiūrėsis jau vadėl. Atvertom akim. Taip ryto procedūros. Ir paskui dar galit kartą ar du kartus į savaitę sezamo aliejumi vonamas keliauš. Gurkšnelį išgeriant sezamo aliejumi. Kaimynai visus sakys, ką ten kokius variklius užžiūrėt. Duoda nes nuo ryto, ką ten siurbėt. Nesakyk, burnas kalavau. Įspjauna. Ir viskas po dušo. Minutė dvi, man to nubėgo, va. Va, fizinio kūno sveikata. Jeigu kalbama apie fizinį kūną. Mes tai perėsim du. Visko dėl jėgų. Tai čia labai svarbu. Paskui ką darote? Arba mankštą. Arba mankštą kažką išėda, pasivaikščia. Arba medituojate, arba laimės lengit, arba medžytės. Arba valgot. O taip turėtų būti rytas. Rytas, jeigu norit, turėtų jėgų iš vis, aišku, iš lovas dar kaip iš ką sumastai. Jeigu prabūdo, tai po greit kelias minutės prisiminkit, ką sapnavot, nusiteikit, pasveikinti su Dievu ryte. Čia labai svarbu visus pradžiūros. Prabūdot ryte, nesvarbu, kur gulėt, nugaros ant pilno ant šono, reiškia, pamastykit, aha, vanduos tikriausia Mažeikiuose, aha, koks aukštas, aha, penktas, kas šalia, jūs žmona, aha, vyras, aha, vaikų turim, aha, aha, čia viskas, aha, ką šiandien darysiu. Nusiteikit taip, va, nepramerkit akių, prisiminkit, kas buvo. Pasveikint su viešpačiu, viešpatį šitai. Dieve, dar kažkoks, kokie santykiai su jūsų šiandien, aš būsiu geras, nepyksiu, netaukšmausiu, reiškia, vyro akių nevalysiu. O jeigu tai vyras irgi, žmonai tarnausiu, pranešiu, matai, ir mane geras, nepyksiu, geras, būsiu, nesipyksiu. O taip, nusiteikim. Ir paskui galima akis pramerkti. O taip, ir lipti iš lovos. Taip reikia valiotis nieko taip, kad būtų jėgų. O žmogus greičiau atsikelia, nesivaliuoja po lovą, tu jis gauna daugiau jėgų. Fizinių jėgų. Labai svarbu atsikelti pusė šešių. Eikit pusė šešių žmogus, turi galėtus kiekvieną dieną. Jeigu norit gyvenime sėkmės, kad būtų jėgų, kelkite pusė šešių. Jeigu atsikelsit iki pusė šešių, aš esu jau daug kartų visiems sakęs, dar kartą priimsiu, net priminsiu, nes tai yra labai svarbu. Jūs gausite tris nemokamas dovanas. Sveikatą. Už metų jau būsit sveiki. Ho, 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 ho. Prasidėšit patys pirkinius, nes jie galėsit pranešti. Vyras jau galėsit ten nupirkti duonos, bulko šitai, pieno pats pranešti parduotuvės. O taip vyras negali pranešti, sako, man sunku, nėra laiko, ten dar kažkaip. Tvirtybės jis įgauna žmogus. Tai va, bus sveikata, bus, reiškia, sėkmė gyvenime ir bus ramus protas. Ramybė žmogus gauna, kelias pusišių. Gauna sveikatos ir sėkmė ateina. Tai jau paprastas dėsnis, atsikelti į pusę šešių. Ir šeštadienį sekmadienį. Man kaip yra svarbu. Pat jėgos. Paskui laikomą pasnečiauti nuo šešių iki aštuonių. Pirmiausia, reikia atsigerti, paskui jau kažką. Jeigu geriat valandą prieš tai, pusę valandos, 10 minučių. Valgio metu geriau negerti. Ir po valgio valandą dvi negerti. Kad neužgesinti virškinimo ugnį. Čia labai svarbu. Čia tokia, kai išmokstate abėcėlę, fizinis kūnas jūsų bus tada sveikas. Tada pietus vėl valgote atitinkamo laiku ir vakarienė. Ir laiku miegoti iki 22 valandos. Jeigu atsigulėt iki 10 vakaro, kai vyrauja gamtoj kapha energija, tai reiškia sunkiai žemė ir vanduo, nei pati migdo. Mes čia būtume pasupraėtume miegoti. Vis sunkiau, nes migdo vakaro energija. Tai jūs turite miegoti iki 10, nuo 18 iki 22 valandos, eina kapha. Nuo 22 valandos iki 2 dieną ugnis pita, ir mums sunku užmirti. Sveikatos neturėsim, suprantu? Man tenka grįžti iš paskaitų kiekvieną dieną vakare. 10, 9, 12, iki mažiai pakankamai toli. Ir patys jūs važinėt, matėt, pilni miestai, autostrados, pilni keliai. Kur tie žmonės važiuoja paksos? Ką jie daro? Bepročiai. Paskui kitą dieną visi važiuoja į ligoninę. Jeigu ne už dienos už savaitės, ne už savaitės už mėnesio, ne už mėnesio, už metų į ligonės. Neteisingai gyvena. Nežino, kada miegoti, kada keltis. Tai mes reikia tą prasideda jėgos, jeigu fizinė žiūrėt, laiku nait miegoti ir laiku keltis. Laiku pusryčiauti ir žinot, ką su ką pusryčiauti. Laiku pietauti, žinot, ką suvalgė pietums, ką vakarienė. Tai čia viskas, kas kviečia fizinį kūną. Pasikeis drabužius, apatinius kiekvieną dieną, viršutinius 3-4 dienos. Va taip fizinių, vakare nusimaudyt, praimėt iš darbo, nusimaudyt, po dušu vėl, persilėkit drabužius. Va, būsit sveiki, nevalgit daugiau negu reikia.
Labai paprasta. Man geriau neatsitų saldumynų nevalgyti nei vakare, nei per pietus. Moterim patinka. Žinot, moteris nori jūs visą laiką. Tai čia taip, taip pasirūpinti savo fizinę sveikatą. Bet už fizinę sveikatą yra stipresnė, kaip sakiau, psichinė sveikata. Va ten. O ten jau brūkai. Jeigu brūkas neramus, gali sveikatos turėti kiek nori. Tu nieko nepadarysi. Gali ateiti mažas žmogus, taip pirštų pastumti, tas dėlis žmogus numirs. Jeigu jis ten bijo, jam neramu, jam bus negera. Iš kur gaut psichinių jėgų? Žiūrėkit, protas mums neramus, jis šnipžda, kad atleis gal iš darbo, pasiansiu. Tokie ateina pas mus žinios, kaip sakant, siunčia kažkas laiškutį. Pasiansi, reiškia, susirgsi, paliks tave, nesirūpins tave, atleis iš darbo, šitai pabrangs prekės, gal vyras išduoda, gal žmona išduoda, vaikai manim nesirūpins, mažai iš visų uždirbu. Gal susirgsiu, gal numirsiu galiausiai, viskas. O tokios mintys pas mus ateina ir mums tas daro neramu, kad ir darbą turim, kad ir namus turim. Daugybė žmonių ramiai negyvena, laimingi nėra. Absoliučiai. Šiandien pas mane dar ryte iš Kaunėtėjo žmogus, kuriam 30 metai. Ir jis viskas, sako, jo 30 metai neradu savęs, absoliučiai. Neradu. O kaip jūs neradat? Nu nežinau, va, užsienį važiuoju, dar čia pasilikti. Su žmona sunkiai dukter ir viskas neišėjo, nieko nesutarė, nežinau, pausim, kaip gyventi, nežinau, pasimetęs. Dabar tokių daug žmonių. Lyg tai fiziškai tvirtas, sportuoja, viskas tvirtas, bet ten neramu. Taip lyg tai, jeigu jis susitiksi su draugais, jisai su kitais kitiems atrodys, jis tvirtas, kietas, va, tums gali, gal pasimauš dar, kurus jukauja, bet vidur, kai ateina vienas ant vieno, ten neramu. Turi vienas su koj kojam, turi specialybę, gali dirbti, bet neramu, nes jis nežinau, pausim. Tai aš jau klausiu, koks tavo gyvenimo tikslas? Jau, geras klausimas, sako. Nežinau. Tai jeigu nežinai, tu ir neturėsi jėgų. Suprant, kaip yra. Tai va, jeigu norim turėti jėgų, reikia turėti gyvenimo tikslą. Gal jūs rašyti? Čia labai svarbu. Jėgos mums duodamos, jeigu turim gyvenimo tikslą. Jeigu neturim gyvenimo tikslą, o ką mums tos jėgos? Kam jūs reikia? Kur mes jas dėsim? Suprantate? Kam aš pasinaudosiu? Žiūrėkite, daugiausiai, jūs turbūt matėte, gal patiems teko išgyventi depresiją patį. Kai depresija patį pas mus yra, mums nieko nesinorėti, va taip pasėdėm. Nieko, patėm. Žmogus sėdi visiškai, tokia daržovė. Net pečius, neatstato, nieko viskas, va taip, sudlebės viskas. Jis nieko, žvilgsnis toksai. Nieko nebenori. Kaip pražuvės, reiškia, ten nėra idėjų, nėra jokio džiaugsmo. Tai pirmas, jėgos dėsnis jis kelbė, jėgos duodamos tam, kuris turi gyvenimo kažkokius tikslus. Jeigu tikslų nėra, jėgų negausim. O tai tą atsivykia. Kokie pas mūsų tikslai būna? Labai menkaverčiai. Mes labai primityviai turim pas tikslus, tokius nedidus. Iš pradžių norim užaugti. Ar norime, nenorim, mes vis tiek užaugsim. Galvojom, kad su užaugimu bus laimė, mes visi dabar užaugę, nu ir kas. Paskui norim baigti mokyklą, kažkaip baigę mokyklą, bet nei laimė, nei kas neteina. Laimė tai yra vidinė pusė, nei išorinė. Paskui mes norim ką? Ištekėti apsivesti. Toks tikslas. Kažkam pavyksta, kažkam ne. Gali būti moteris kita, mergina gražiai gražiausiai, niekas nežiūri, dėmesio nekreipia. Į tu nepasišausi. Tokio karma. Paskui mes norim turėti vaikų. Irgi nepasisus ateina, daug neturi žmonių. Kai turim, nevertinam, o kai neturim, galvojam, kad čia būtų didelė laimė. O kaip yra. Paskui mes norim ką? Turėti būstą. Toks tikslas būna. Paskui norim turėti ką būstą apstatyti. Norim turėti mašiną, norim užimti kažkokias pareigas. Ir paskui, jeigu yra vaikai, norim užauginti. Ir taip duodamės tokie tikslai, jie labai menkaverčiai. Kai sulaukiam 40-50 metų, turim jau kur gyventi. Turim kokią mašiną, turim darbą, jau nusibodęs darbas, vaikai būna išėję, jau reiškia sveikata mūsų kliba ir daugiau nelabai ką turim, kad taip varytumėm. Pasižiūrėkit, kas iš jūsų ryte atsikėlęs, taip sako, į darbą, mama, arba tad žmona, aš lėkiu į darbą. Matėt mažiai, čia kas tekinas lėkti į darbą. Taip lėktus į darbą, pradarom langelį, aš į darbą važiuoju, aš į darbą. Ne,
Susirau, kai galvoju, kuo greičiau, kad jūs čia pasakytų dar kažkur, nemato, kokiu tai pažįstu į Facebooką, jie eisiu dar kažkur, tai visi kuo greičiau, o pietų visi apie namus galvoja. Visi galvoja, kad dar penktadienis, kada penktadienis, kada atostogos, kada atostogos. Matot? Tikslai ir gyvenčiai reiškia, mes kaip, ne toj vietoj dirbom, bet tą profesiją pasirinkom, nes savo vietoj nėra gyvenimo džiaugsmo. Ir nėra jėgų. Jeigu aš einu į darbą be nuotaikos, tai negaliu kurti, esu spaustas. Nebus gyvenimo džiaugsmo, nebus jėgų. Supratot kaip? Tai va, jeigu žmogus gauna tik, kiek jam reikia atlikti, reiškia, savo kažkokį tai darbą, savo tikslą. Kuo žmogus turi didingesnį tikslą, to jis gauna didesnių jėgų. To didesnių jėgų. Jeigu jūs norėsite ne dėl šeimos, o dėl kažkokio kitų patlyti kažką, jums aukštesnės jėgos duos tiek jau. Labai paprasta. Yra žmonių, kurie skiria viską, ir šeimoje, ir versle, ir dvasiniam gyvenime. Jie viską sudėlio, jie negalą dėl savęs. Pažiūrėkit į dvasinius mokytojus, jeigu jūs juos sutiksite, jie išvyti. Jie keliauja dieną po dienos. Ir lyg tai nieko neturi, bet va čia viską turi. Atsirado žmonės, kurie jais pasimokė, tai iš vis, jeigu tu, va, kažkas iš jūsų čia ne visi turi dvasinius mokytojus, bet galbūt surasi, iš vis jie nebegalvoja, kaip čia gyventi. Kiti, kad lieka misija. Jūs ir paguldo, ir nuprausė, ir aprengė, ir pavalgino, net valgino dalykai. Jie tik keliauja su misija. Jie nieko lyg tai neturi, bet to pačiu viską turi. Jie pilni jėgų. Jie laiko visus krūvius. Visą kitą. Tai va, nuo mūsų pasirinkto gyvenimo tikslo priklauso, kaip mes gausim jėgų. Po Saliamono kartą, kurią Saliamonas, pamenat, prieš porą tūkstančių metų, judėjus karalius, Dovydas buvo su Saliamonas, vienas iš išmintingiausių karalių, krikščioniškam pasaulyje. Saliamonas kartą stovėjo prie tvenkinio. Ir tam tvenkinį laukia žuvytės. Vasara, šilta. Ir žinot, jeigu tvenkinys permatomas, tai ten matosi visus žuvys, pačiu gražiausius, visus, jis ten stovėjo. Ir sargyba sako, pas jūs atėjo žmogus su prašymu. Jis sako, atveskit. Ir atėjo tas žmogus nusilinkė. Karaliaus sako, aš turiu vieną prašymą. Kalbėk, ko nori. Žmogus sako, tas pirklys. Aš sako, esu pirklys. Savo nebeturi jėgų, viskas. Dėl turi jėgų, nebežinau, kaip toliau gyventi, viskas. Viskas, man nebeturiu, tiesiog gyvenimo, viskas, nieko nebeturiu. Turiu ir neturiu. Sena mano savo, ką turiu, ko neturiu. Sako, viską turiu. Bet toliau man viskas nebeįdomu, nebesmagu, nebežinau, kaip toliau gyventi. Ir jau sako, pas jūs. Visi namus sako, jeigu pas mane atėjai, sako, papasakok savo, kaip tavo gyvenimas koks buvo. Labai jūs sako. Jau daugiau kaip vidutinio amžiaus, viskas, kaip tavo gyvenimas kaip sudėliojo. Ir tas pirklys sako, iš pradžių aš buvau vergas. Vergas sako, dieną naktį dirbau. Saliamonas sako, buvai vergas, ir ko tu norėjai, apie ką tu svajojai? Tas pirklys sako, aš svajojau, kad gauti laisvę, sako, norėjau gauti laisvę. Saliamonas sako, gerai, norėjai laisvę gauti. Tai ką tu darėjai? Pirklys sako, aš pirmiausiai sako, jau pas savo vergvaldį. Ir susitariau, kad galėčiau jom tiek dirbti dieną naktį, kad mane paleistų. Dieną naktį šiam pasakiau, dirbsiu, kad jis mane paleis. Taip, nuoširdžiai dirbsiu, taip jom tarniausiu, kad jis mane paleis. Saliamonas sako, ir ką? Kaip vyko viskas? Ir Biblija sako, aš 10 metų dieną naktį jam dirbau. Taip sąžininkai, kad sako, jis mane paleido ir dar davė pinigų. Buvo vergas, o irgi neturi teisų. Saliamonas sako, toliau, kokį tu turėjai gyvenimo tikslą? Pirklys sako, toliau aš savo supratau, kad aš būsiu laimingas, jeigu kaip tas vergvaldys, aš jau simsiu kažkokį versį, kažką darysiu. Ką tu darai? Pirklys sako, aš dieną naktį, reiškia, keliavau karavanai iš vienos šalies į kitą, sako, aš krovinius gaminau. Kokį tu tikslą turėjai, norėjau būti pačiu turtingiausiu. Tau gavosi? Šios savo tą, reiškia, 10 metų, kol aš vėl prekiavau, sako, aš buvau laimingas. 10 metų, kol iš vergystės dirbau laimingas, nežinojau, kad aš įsivaduosiu. 10 metų, kol tapiau, pripliau, kol turi degiausiu, aš sako, buvau patenkintas. Toliau ką norėjai? Norėjau savo žmonos, gražios. Gavai? Gavau. Vaikų? Gavau? Gavau. Norėjau savo, būtų mano sodai ir viskas apsodinti, kad visko turėčiau. Ir tą padariau. O dabar ką sako? O dabar sako, aš nieko nebežinau. Nebeturi jėgų, nieko nebenoriu daryti. Sada mano sako, žiūrėk, sako. Norėjai iš vergystės, turėjai tikslą įsivaduoti. Turėjai tikslą, gavai jėgų.
Norėjai, reiškia, tą pirklių turtingiausių tavo jėgų, nes tikslą turėjai. Norėjai, sako, gražiausią žmoną, gavai, iš kitos šalies parsivedė, nes tikslas buvo. Norėjai vaikų gavai, norėjai sodų, viską gavai. Ir dabar, kol tu neturėsi tikslo, tu neturėsi jėgų. Kam tau tos jėgos reikalingas, jeigu tu galvoji, aš viską turiu? Ir nebežinau, ką daryti. Jėgos tavęs apleidžia. Tai va ir mes. Eik, sako, susikurk tikslą, turėsi jėgų. Jeigu mes norim tik turėti jėgų, turėti tikslą, suprantat? Kam aš skirsiu savo gyvenimą, ką aš veiksiu? Ką aš darysiu, kam tos jėgos reikalingas? Tai užsirašykit savo tikslą gyvenimo. Gyvenimo. Iš vis reiktų žmogus, kaip turėtų planuoti savo gyvenimą. Pasimt savo sąsvedų įsivesti. Jūs rašyti. Čia mano gyvenimas. Kokia pavyzdys? Ir aš jau, aš noriu ten jau prieš mirtį kažką pasiekti turėti. Va, tai visą gyvenimą atiduosiu. Ką ten pasiekti? Kažką va turėti. Kažką. Pats svarbiausias gyvenimo tikslas. Kažką tokio. Paskui turi pasirinkti, ką per 5 metus nori pasidaryti. Ir ką per metus turi pasidaryti. Ir paskui susirašyti, ką kiekvieną dieną darysite. Kada kelsite ir ką mėgosite. Kada eisite mėgoti. Suprantat? Jeigu jūs pasirašot, ten nežinau, kokį kiekvienas gyvenimo tikslą turėsite. Ką per 5 metus norit padaryti, ką per metus. Ir ką kasdien, kada atsikelti, kada mėgoti. O tai, jeigu sieksit, kada atsikeliate ir kada einat mėgoti, lieka ten kokia 17-18 valandų. Vai tas reikalų, ką aš darysiu per tą 17-18 valandų per dieną. Ir tada jūs viską pasieksite. Jeigu jūs neplanuojat, kada eiti mėgoti ir keltis, neplanuojat, ką norit per metus, ką per 5, čia nieko irgi nepasieksite. Ir neturite aukščiausio gyvenimo, jūs to iš nieko neturėsite. Nebus ir jėgų. Ir mes tik tai kiekvieną rytą eisim į darbą, tai žinot, o tai. Vakarė pjauna tai man. Ir vėl prieisite prie televizorius, vėl tas pats. Nei kurit, nei ką daryti. Gyvenimas tai praeis. Ir tada aš, jie maradžą, parašysiu laišką. Parašys, pajausiu, kad reikia dažyti. Paskui pajausiu, kad reikia pas dantistus eisti. Paskui pajausiu, kad reikia akinių. Paskui pajausiu, kad lasdelės reikia. Ir pajau, nu veža. Suprantu, kaip? Ir galvosiu, ką aš čia nuveikau? Nieko. Tušis gyvenimas. Suprantu? Jeigu norit, kad būtų jėgų, tu reikia gyvenimo tikslą. Koks gyvenimo tikslas turi? Geriausiai dvasinės, viskas paremta dvasinė. Veikla, tada žmogus gauna kaip dvasinė būtybė daugiausiai jėgų. Nesukurkit menką tikslą. Negalvokite, nes, nu ką aš noriu? Šunį turėti. Nu, šunį turinius gali turėti. Šunį, nu. Šunį mirsti po 5-7 metų, po 10 metų. Nu, katė. Nu, katė iš jais nepaleis. Nu, katė, nu ką? Ką daugiau nu, gali turėti? Nu, ką? Namelį. Namelis savaime ateis. Kas iš jūsų gatvėje gyvena? Visi aš jau kaunai, aš kas gatvėje gyvena. A, visi turi kur gyventi. Visi mano. Būstas nėra gyvenimo tikslas. Savaime ateis. Savaime ateis. Paliks kažkas, numirs mama, tėtė, uošvienė, dar kažkas. Ateis tas būstas. Nebijokit. Ir paskui nepraraskit. Daugelis gauna praranda. Va. Nepraraskit, išlaikykit. Ir tai reikia pradingai žiūrėti, kokio man tam būsto reikia. Žmonės turi didžiausių tai namus. Aš turiu vieną pažįstamą, turiu 600 kvadratų. Jis sako, anksčiau kaip paimus buvo, 3 tarnaitės lakstį. Dabar kaip paimų nėra, aš už 3 varanų. Jau žiūrėk, kokia aš atrodo. Sako, kam jums reikia tokio? 600 kvadratų. Čia iš būsų. Čia ne vienamas tarnauja, aš tam namušė. Ateinu, sako, mano mylimas namė, aš tvarysiu. Per visą dieną tave vaglojus ir vaisiu. A čia nedurgystė? Nu, žinot, gal vaikams reikės, būtų reikės, tai vaikams. Tai nepasidalys pirmiausiai. Nepasidalys. 4 vaikai, kaip nepasidalys tą namą. Taigi neperjaus, šik, čia ne tortas. Čia karas bus. Ir už karto, gyvai, nereikia tiek. Žmogų labai nedaug reikia. Kad jis būna šeima, va, tokiam mažam kamariukui gyvena visi, telpa. Erdvė pasiskirsto. Čia sūnus, čia dukra, o čia mes nebūtų. Gerai, gerai, ir mėgam. Esmė taika šeimo, jeigu taikos nėra, galim didžiausius namus turėti. Visi užsidarys kažkur į savo tą kuplintėlį ten gyvens. Tva namai nėra gyvenimo tikslas, mašina nėra. Pavoks, reiškia valiai padarysi. Pasiens mašina, nėra gyvenimo tikslas. Tai priemonė, neskirkit savo energijos, kad mašina, mašina. Va visi turi tą mašiną. Nieko nuo jo nėra. Ten prieš 30 metų atsimenat mašiną, sako, mydinis, pirko mašiną, einu pažiūrėti. Dabar jau nieko nebesudomėsi. Telefonas, kas savaitė vis naujo išleidžia, nes pasikeisti.
Kas daugiau, kokios dar vertybės, jeigu tai gyvenimo tikslas? Vaikai, viskas irgi, mama išėjo, mane įsiveda, va, įsiveda, man 21, ten 25 jau įsiveda, mama sakys, netikė gal, mama, tu matyti, kiek jie išėjo norim, išsives. Sūnus bus, sakys, mama, parsivedu, sakysit, ne ta ta, mama, tai gal ką, aš su tavim gyvensiu gal, su tavim gal miegosiu, nu, aš ją įsivinkau, nepatinka, aš jūs nesikrausiu pas tave, aš išėjau, nesilankysim net. Vaikai išėjus, vat jūs visi suaugę, kas mėga su tėvais? Kas jūs, vat, 20, 30, 45 metų, kas jūs jūsų su tėvais mėga? Pagalbėt man, kas su tėvelis atsipūt, atvažiuot pas mamą, mamą 60, 30, sako, papas, ten nebasiu. Tarp jūs sunus. O jūs sakys, jo, pas natūrgi su tais, kurie ten, ten vieni su tais pačiais gyvena. Nu, man kaip, nemėga. Tai mums, brangus ar vaikai, ar suaugę, kur mes atvažiuokai, jau paskui viską pasikeičia. Mes kiekvienas galvo apie save. Ir aišku, pareigos tėvams, kaip vaikas aš turiu, nes tėvais, tai tėvai turi vaikais. Bet viskas pasikeičia. Pasikeičia kūnas, sąmonė ir viskas. Nei tėvai, nei vaikai nėra svarbiausia ta vertybė, suprantat kaip? Viskas taip praeina. Tai va, tai kokios čia vertybės, kad mes ją turėtume mane? Ką į pirmą vietą pastatyti, kaip jūs galvojate? Kokia didžiausia vertybė, koks turtas žmogui čia didžiausias, kaip jūs manote? Kas nesudyla, ko nepavoks, ko neišneš, sąmonė. O kas yra sąmonė? Kas yra sąmonė? Kažkas išgirdau samanė. Kas samanė mes žinom? O kas sąmonė, tai vienoje žinom. Tai va sąmonė, kas ten duoda širdį. Tai mūsų didžiausias žudantis reiškia širdis. Širdį mes patys randamės. Tai mes turime pakeisti savo širdį. Jie nepakeisime, aišku, kad neišparuosiu. Geriau jau būna pati. Tačiau pakeiskim ten tą tamsą į šviesą. Mes turim turėti patį aukščiausią gyvenimo tikslą, reiškia pažinti save. Visų gyvenimo žmogaus užduotis – sužinoti, kas aš esu. Jeigu mes skiriame gyvenimo savo realizacijai sužinoti, kas aš esu, mes gausime tam jėgų. Ir kol jūs gyvi, sužinosite. Ir jau tada nebepradėsite iš šito pasaulio. Jūs nebegazinės tada nei lygos, nei vienišumas, nei senatvė, nei mirtis. Kas yra didžiausias? Turtas, pažinti save. Ir pats didžiausias turtas. Vienintelė žmogaus, kaip sakant, užduotis čia žemėje, sužinot, kas aš esu. Daugiau niekas nėra svarbu. Visą kitą praeina. Pro jūsų lopšelį, darželį, vidurinės, aukštosius, darbai jau keli praėjo. Kai kam vyras jau praėjo, kai kam žmona praėjo. Tėvai praėjo iš gyvenimo išėjo, namai jau kai kam išėjo. Mašinos išėjo, telefonai išėjo, televizoriai išėjo, knygos, jau neva tas keičiasi, filmai išėjo, viskas išėjęs. Prašilps, kaip atvažiuojant traukinį, matai, bėga. Ir nežinai, į ką pamatėjai, nieko nepamatėjai. Ir greit traukinis važiuoja, visi vaizdai tai prašilps. Taip viena iš dienos. Tai mums didžiausia vertybė, kad aš save pažinčiau, kas aš esu. Pati didžiausia vertybė, pas didžiausias reiškia turtas, kad aš susigaudyčiau, kas esu. Va, kaip. Čia pats didžiausias darbas. Pagrindinė specialybė – pažinti save. Daugiau nėra kitų specialybių. Skirkit savęs pažinimo, visą kitą savaime gausias. Ir pinigai, ir vyras, ir žmona, ir vaikai, ir darbas, ir mašina, ir karjera, ir kelionės jausinį savaime gausias. Savęs pažinimo. Jeigu tą sužinosi, viską sužinosi. Bus ramu. Kas domiosi savimi, nepasensa. Nepasensa. Šiandien aš buvau pas vieną akademiką, jam gal 85 su žmona susitikau. Stojai, aš tai šiaip iki metai knygas rašo, man jis padaunojo vienas žinausių, reiškia, žmonių predikės, jeigu žino tą akademikas. Tik savo su žmona. Absoliučiai, reiškia, iš esu esvenybė. Jis įdokit, kitas dar ten, vos, kitas jau nepašneka, iš jis neišgyvena ten iki 80. Jis dar kiekvieną savaitę važiuoja konferencijas daro, paskaitas daro, kur nors knygas rašo. Absoliučiai, mums taip pabendravom, per sekančią savaitę susitiksim. Įsivaizduojat, kaip nu, žmogus gyvena dėl kitų. Sąmonė šviesi, nenusišnio, kaip jaunas kūnas, aišku, jis gadinasi pas visus, neišlaikysi kūno iki senatvės. Bet sąmonė. Sąmonė reiškia, ką aš koncentruoju, su kokias vertybės. Pakai. Tai norim jėgų turėti, vaikus turi jėgų. Stovit važiuoti paskatą skaityti, keliauti, užsienį skristi, tyrimus daryti, su užsienį susirašinėti, dar ko nors. Čia nežinau kaip. Kiti jau viskas būtų televizorius, pasimtų kulčiukai ir potus taip va. Kulčiukai.
O, viskas. Visas gyvenimas senų žmonių, matėt? Kas atvažiavo, arba sėdė močiutės turėtų namą, kas čia atvažiavo, ar ne vokia, policija čia vaikšto kažkokie, visas gyvenimas prie ten, arba prie to. Tai jūs laimingi, man žinku, kad jūs čia, suprantat, nepasensite. Nepasensite, nes senatvė, ir visi laik sako, čia, va, žem žingsnį, va, žem. Ir mes kiekvieną dieną taip žengiam, jis sako, ateik, va. Ir mes tą taip, va, ir kviečia. Jau čia tikai, kad ne? Ir tos pačius rūbus nesutarpam, akinukų reikia, dar kažko reikia, o viskas platėjom, ten dar kažką žemėjom. Čia jinai kviečia, sako, tėve, ateik, tau bus gerai. O iš tikrųjų jaučiam, einam, taip va, atvirstam. Ir jinai kviečia, dantukai keičia, dantukus keičiam, dar kažką, tai va, plaukų tik nebelieka. Aš pačiu, kai čia būna, paskui tik. Paskui žinių visai nelieka, kiti va, nusėjimą net plaukšam. Labas, sako, vidukė pūrės, templika. Va, kaip yra. Tai mes to neišvengsime, todėl būkite blaivus. Jeigu galim gauti, tik tai, jeigu turime patį didžiausią tikslą, tai reiškia pažinti save. Jeigu galim gauti, jeigu norim gyventi dėl kitų. Jeigu gyvensite dėl kitų, jeigu matėtais. Kuo norėsite daugiau pasirūpinti kažko kitais, tu daugiau jau gausite. Sugalvosite kokią prieglaudą, Dievas duos jėgų, kad turėtumėt prieglaudą. Ar vaikams, ar reiškia suaugusiems, ar seneliams, ar šitai žvėrims, ar ten gyvūnams, kažkokiems šunims, kad jiems duos jėgų. Norėsite kažko rūpintis, duos jėgų, duos pinigų, duos viską. Kuo žmogus turi didesnį tikslą pasirūpinti kažko kitų, tiek aukštesnės jėgos, tiek Dievas duoda jėgų. Suvokit. Jeigu nieko nenorim rūpintis, atima. Paklauskite bet kokio pesimisto. Paklausyti bet kokio reiškia šitai to, kas apatiškai arba depresiškai gyvena, jis negalvoja apie kitus, jis tik apie save, jis susispaudė, žmogus sako, man blogai, man visai blogai. Tokia mantra varo. Čia mantra. Man blogai, man visai blogai. Šeima turi du vaikus, du berniukus, dvynius. Vienas čia guli, kitas čia. Ir vienas pesimistas, viskas blogai, o kitas optimistas. Ir tie vaiką, sako, pažiūrėsim, kaip čia, kaip pradžiuginti juos. Ir vakare, vienam vaikui paėmė pakišo, reiškia, po pagalvę, reiškia, žaisliuką, arkliuką. Medinį kietą. Ir tas atsibunda, reiškia, berniukas žiūri. Arkliukas medinis, gali sudėkti, sulūžti, nusibraižys. O kitam reiškia šitai pakišo arklio kaką, o pagalbė, kitam. Berniukas atsigūtų, o kaką, naktį reiškia arkliukas pas mane būtis, arkliukas pas mane naktį buvo, va, kaip ir kaip smagu, arkliukas atėjo, mane aplankė, va, kaką padėjo, o kaip smagu, arkliukas buvo, matkai. Turkliuko net nėra, ką gali reikti. Bet jis mato arkliuką, man kaip džiugiu. Tai yra paprasta, bet jis tuot kaip, nu čia priklauso, viskas nu čia, nu mūsų sąmonės. Tai man norit jėgų turėti, reikia turėti aukščiausius tikslus. Susiplanuojate savo aukščiausią tikslą. Ir kiekvieną dieną dirbate. Kaip reikia dirbti? Paprastai. Aš jau esu tūkstančius kartų sakęs ir kas kartą patį sakysiu, nes sako, kartojimas yra kaip gyvenimo pagrindas. Tai kad jeigu turėtume, reikia pasikrauti. Tai fizinį kūną mes krauname, kai valgome. Reiškia, psichinį mes krauname, kai yra teigiamos emocijos. Bet jeigu neturėsime didingo kažkokio dalyko, mes nieko, reiškia, tam psichų nepakrausim. Jeigu mes susileisim langus, išjungsim šviesas, nusidarysim juodai čia, nesiprausim, nevedinsim kambarių, nebus gėlių, nebus žmognių, mums bus neigiamos emocijos, bus depresija, suprantat kaip? Tai jeigu norim psichikai būti ramu, reiškia, turim langus daryti, prasivėdinti, kvapai turi būti, turim prasivirkyti, reiškia, muzika turi malonį skambėti, turim apsirengti normaliai, praustis, reiškia, prižiūrėti, tas bus teigiamas, sustipti žmonėm, vaišinti juos. Ir norim, kad būtumėm laimingi, jeigu būtų kviestis kažką į svečius. Norim, kad namai būtų šventi, pasikvieskite šventą asmenybę. Namai būtų šventi. Pašventas žmogus ateis, nušvis reiškia namai. Norit, kad namai
vargani būti, būtų, reiškia, valgą tokią pasikvieskit. Išgerkis, gerkim jo, gerkim. Nieko neliks, viską išneš. Nu, ir šventas minėjo pasikviesti. Pasakyti, šventas minėjo namai nušvis, viską turėsit. Labai prasidėsit. Norit iš vis daug draugų turėti, vaišinkit, gaminkit. Norit su tėvais bendrauti, padarykit tortą, padarykit pragą, vežkit mamai, tėtį, reiškia. Važiuokit išplaukti, reiškia, grindis, dar kažką padarykit, papuoškit, sveikinkit su gimtadieniu. Su savo gimtadieniu norit pagimdė. Su jų vardadieniu, su jūsų tortuvim. Padėkit, rūpinkit, pamatysit, kaip viskas gausis. Atsirast pas jie gyventi, kaip paprasta. Norint iš visų jėgų daug turėti, verskitės. Tai va, fiziniam kūnui mes, reiškia, kas gaunam per maistą laikantis dienos režimo. Maistas dienos režimas fiziniui. Švarą prižiūrint. Psichinių jėgų mes gaunam, kai sukuriam aplinką malonę, turi darbas patikti. Jeigu darbas netneša džiaugsmų kitiems, čia yra nedarbas. Suprantat kaip? Aš suprantu, ne visi mes pakliuvom į tokį darbą, kuris teikia mums džiaugsmą. Bet mes darykime laisvalaikio darbą. Nesvarbu, kad jis neapmokamas. Tai mes galim, žmonės sako, nu, aš darau čia, daug gaunu, jeigu tą darysiu, nieko negausiu. Bet esi nelaimingas. Ten darai galbūt pinigų gauni, bet nesi čia laimingas. Tai paimkit ten darykit, kur gauni galbūt daug pinigų arba negali išeiti, o laisvalaikiu darykit kažką kitą. Mėgskit, nežinau, ten ką, darykit ką tik nori, kas patinka, grokit, pieškit. Ir paskui po 2-3-5 metų tas, kad darote šaltinai, gali virsti pagrindiniu, pereisit, vat jau, jeigu kažką šalia darote, tai reiškia koją pastatyti. Čia darau ir čia. O paskui tu koją reikia iš ten atitraukti ir čia. Ir čia teisi ir pajamos ir viskas. Turėkit svajonių. Jeigu nėra svajonių, viskas, nėra gyvenimo. Svajokit. Kiekvieną svajonę išsipildo, kiekvieną. Svajonę užrašykit. Jeigu svajonės praeina pro, pro ten mintis laksto, ha, tą noriu, bičių noriu, ai, ne, bičių noriu. Nori išvažiuoti, ai, nevažiuosiu. Ką dar, kažką nusipirkti, ai, nepirksiu, ai, aplankyti, dar kažką. Ir tai ten autostrada. Svajonę susirašykit. Norit kažką o, turėti, užsirašykit. Viską reikia rašyti. Viskas gyvenimo savo sąsvinį, rašykit. Noriu, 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 o ką noriu, nežinau, noriu, noriu, noriu. Tegu atsiranda, ką jūs norit. Norit baldų, tai rašykit baldų. Norit darbą pakeistai. Norit suknelį turėti, suknelį rašykit. Norit vyrą turėti, rašykit. Noriu vyro. Dabar du juozukas. 1,70 m. Nesenesnis kaip 40. Jo, ta plaukas. Kretai mūsų. Visi dantys. Įsivaizduokit. Visualizuokit. Ateis juozukas. Eis gatvėje atvirsit, sakys, vat kelkitės, dar kažkur, kažkas į priekį praleis, ar degalus padės įpilti, ar dar kažkur, ar čia ateisit, žiūrėsit, kad juozukas čia jau sėdė. Ateisit pas mane į pasaką, ne į pasaką, o paskaitą. Aiškiai, žiūrėt. Žiūrėt, nusipiešėt, vadėt, netisė, negalėjau užtikėti, ten man jau 35-40 neištinko. Bet jeigu prašot juozuką, ateinat į pasaką, žiūrėt, juozukas sėdė. Jūs taip, juozukas sėdėt. Žiūrėt, kad pažįstami kažkaip. Supratat kaip? Pas mus yra labai didžiulis galios. Ir mes turim atverti savo širdį. Širdį, neužsispausti. Mokėti kurti. Kiekvienas iš jūsų esate kūrėjas, kūrėjas. Tai reikia įsiam, nėra nevykelių, supratat kaip? Visi jūs esate nustavus. Išmokit kurti, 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 rašyti. Yra svajonė, prašykit ją. Rašykit. Matysit, jūs pradės pildytis. Jeigu susitatysit planą mėnesiui, metams, 5 metams visam gyvenimu, matysit už metų, kad jau daug ką išsipildė. Pamokčiui. Norit anglų kalbą išmokti. Aš noriu išmokti anglų kalbą per metus. Noriu ten kažkur nuvažiuoti per 5 metus. Noriu nusimegsti ten per mėnesį. Ir viskas pildys, paskui išbrauksit, paskui toliau rašot. Todėl paprasta, jeigu jūs rašysit, tai reiškia jūsų pasąmonė, tai užsifiksuos ir tai įvyks. Ten pusdienį nespėsiu kažką pakeišti, oi, ger jau reikia, sakys, iškeliauti kelionę kažkokį ten, iš aukščiau, jau važiuoju kelionę. Reikia kažką padaryti, nutuosi viskas, suprantat, ties kelius tik tai. Atsiras jėgų, pamatysi, kad pradės sektis, pildysi viskas. Bet jeigu nėra svajonių, nieko nefiksuojate, nieko neteisi. Nori, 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 nori ir varysti. Jau, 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 jį nesustosius turi uždaryti. Sustabdyt norą, suprantat. Paimat norą į kainą, va, paimat ir čia pernešat. Hop! Kaip liptukai, žinot, praeinat, kažkur jeigu galiaujat po pasaulyje, važiuot vidų žmonės perki ir praeinat šalia to. Apa! Vienas, antras. O, jūs pamatysit, čia sustabdot noros. Jau tai bus realybė. Tai paprasta, suprantat kaip.
Mums visus norus gali išpildyti, visus. Vakai. Tačiai. Tai čia yra fizinė jėga, psichinė, bet yra dvasinė. Dvasinė nestipriausia. Kodėl? Kadangi mes patys esame dvasinės būtybės, ne šios kūnas. Kūnas, kaip mes nebesportuosim, matys 90, džiaugsimės, kad tai paėnam, jeigu šitas lausiai. Suprantat? Fizinės jėgos apleis. Psichinės gali neapleisti. Psichinės reiškia, aš galiu džiaugtis iš visko paskui. Jeigu mano, aš gaunu dvasinės energijos, tai psichinės energijos, psichinė energija, jis savaime bus, manau, tokia va. Aš nebijosiu nieko. Kaip dvasinė energija pasigauti? O iš kur gauti dvasinių jėgų? Dvasinė energija galime tik per maistą gauti. Jeigu maistą paukojat, ruošiat pustyčius, pietus vakarienę. Ir jeigu tas maistas neturi smurto elementų, jeigu jūs darot pustyčius, pietus vakarienę ir tarpos, jeigu dar valgot bus tris kartus, ar ne penkis, ar vieną tarpose. Ir maistas yra iš daržovių, vaisių, grūdų ir pieno. Tai toks laikas yra statiškas. Tai jums reikia, jūs kai paruošiat valgyt, pustyčius, pietus iš daržovių, vaisių, grūdų ir pieno. Ta, ką paruošit, reikia tiesiog paukoti Dievui. Tai va, padarot, tarkim, vienam katilė, vienas patiekalas, šiek keptuvė, antras katilas. Tai gali tiesiog prie katilo ir sakyti, brangus viešpatė, nuoširdžiai, prašau pasivaišyti. Va, kaip paruošiu. Gali turėti Kristaus Marijos ar kito Dievo, reiškia, atvaizdą. Virtuvė ir sako, va, brangus viešpatė, greipėtis, va, čia paruošiu. Tai bendraujant su Dievu, va, į nuotrauką, kur va, čia, prašau pasivaišyti. Dar daugiau, jeigu jūs turite kokį nors altorių. Altoriukas, reiškia, ten padėtas Dievo paveikslas, pakabintas, reiškia, stalas. Paruošit, turit padėklą kaip restorane, reiškia, turit kokius vienkartinius indelius, va. Paimat maistą, sudedat čia, ką paruošit. Čia kiek Dievas pavalgyt, turi nešat. Padėt ir savo, brangus viešpatė, va. Išvirė kompoto, duonos atnešiau, sriuba, šitai. Daržovų kodėtai, valgyk prašau, ant kelių medžiotės. Tai mūsų sveika Marija, jų Dievo tėva ir amžinatės. Ir viskas. Amžinatės. Ir viskas. Pasimeldžiam, reiškia, mirusiai pavaldo, visi pavaldo. Ir paskui paėmė, atnešat atgal, sudedat, ką gaminat, ir suvalgot. Va čia dvasinė energija. Pamatysit, kaip viskas pasikeis. Viskas pasikeis. Gaunat ir fizinės sveikatos, kadangi maistas ir psichinės, ir dvasinės. Vien per maistą galima dvasinės energijos gauti. Tai pirmas būdas. Antras būdas, kaip dvasinės energijos gauti, nes tai yra labai svarbu, reiškia melstis. Yra trys būdai meldimus. Aš vėl pakartosiu, jeigu kažkas nežino jūsų, jau gal išmatau, kažkas nori žmonių parodyti. Tai pirmas, jeigu jūsų gyvenime šis nėra Dievo, nedraugaujate, nežinot, ar jis ten gyvena, ar ten, baltas, juodas, jis ar ko jis vardu nežino. Tai tiesiog visiems palinkėti laimės kiekvieną rytą. Atsikėlė, apsižvalgo, tada vienas negirdi, nes bus labai gėda, baisu reiškia ir aš kaip jaustis, kaip čia dabar linkėtas laimės. Žmona išgirs, vyras ar vaikai sakys, va, ten vako, tyliai kur nors, gali tuolėti atsisėti ant to. Ir aš visiems linkiu laimės. Jeigu jau drąsus esat virtuviai, kambarį, atsisėdat lotuso padėti ant kėdės ir sakote, aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės. Ir taip varbūkė, 108 kartus, 15 minučių. Tai nuokit, aš visiems linkiu laimės, aš visiems linkiu laimės. Bet turit jausti, tai tikrai ne šiaip savo nejaukaujat, bet rimtai linkit, iš širdies linkit. Ir pajausti tu iš mėnesio, kada akis tokius bus daro? Žvilgsnis reiškia. Pradės akis nušvis, ugnis pradės švietėti, nes akis ir saulė, iš akių išėjo ugnis, sąlytis su saulė. Kažkas sakys, jūsų akis gražios, cilindriškų jūsų gražios. Pasakys, tau gražesnės, nu nežinau, kad tau gražesnės, bet gal gražesnės. Tai akis pradės spindėti. Tai jūs linkit laimės, reiškia, su visai pradėt susidraugauti. Draugų dukose laimė. Pamatysite, kad nebesipykstat nei su žmona, nei su vyru, nei su vaikais, nei su kaimynais, nei su tardu. Kažkaip santykiai pradėjo tvarkytis. Jeigu linkite laimės kiekvieną dieną, kiekvieną rytą, visiems tai nebelieka su kopyktis, įsivaizduojat kaip. Kaip aš galiu dabar sakysiu, aš jau turiu laimės, aš jau turiu laimės, ir paskui dienu sakau, laimė! Tai nesąmoningai, ne? O jinai tarkai pasako, aš jau jums linkiu laimės, nebešauksi. Ką aš kaip šauksi, sako, taip atsišauksi.
Kai laimės pradėti linkėti viską šį dvasinį energiją, pajūstų kažkaip paprastą šitą gyvenimą, jis skraidyti, jis sakys, ką ten gal skraidai? Sakyti, gera, gera, gera. Tai veikia. Šimtai tūkstančių žmonių pasaulyje kartoja. Aš kiek sutinku, visai keičiasi, visas gyvenimas keičiasi. Nieko nekainuoja, nereikia nei sakykim, ką mokesčius mokėti, nei darbus, tiesiog veikti laimės. Antras būdas, aukštesnis, ima tiesiog rožančių, eina pas klebonas ir atėjo rožančius. Sakys, tai naktį, nesvarbu, ko naktį prireikia dabar. Naktį gali nueiti ir yra čia ta bažnyčios pas jūsų mažykiusi. Naikit, kad vadovo paskaitos, naikit ir sieną. Sakys, ko nori, policija iškviesi, kvieskit, bet man rožančius reikia. Ir viskas rožančių. Arba nuo močiutės paimti geriausiai savo. Ir tai yra mūsų. Tai yra mūsų. Tai antra pakopa, jeigu nėra Dievo. Tai yra mūsų. Tai mūsų, kuris esi danguje, tiesiai šventas tavo vardas, ne tavo karalystė, tiesiai tavo valia. Ir taip kartoja, kad kiekvieno šito. Tai yra nuostabu, reiškia, Kristus paliko. Kristus paliko, mano, kaip reikia su Dievu bendrauti, krikščioniškų tradicijų. Tėve mūsų, reiškia, jis kreipiasi į Dievą kaip į tėvą. Mes prieš tėvą nekeliam balsą, kad tėvas pasako, tai ir šitai mes stengiamės vykdyti. Ir aukščiausias viešpats paliko tik 10 įstatymų. Mylėti kiekvieną kaip pat save. Įsivaizduoji, mylėti kiekvieną kaip pat save. Tai kol šito, kol mes nemylim, kiekvieno kaip pat save, kaip mes save, dėl to tiek problemų. Jeigu mokėsim pamilti artimą, viskas pasikeis. Nevokti. O tu sako, nevokti. Tai šiandien palikti kėdės, nieko nesireiškia čia. Nieko nevokti. Aš irgi gyvenimsiu. Nevokti. Jo įvykdysim vieną dėsnį. Tai iš vieną įsakymą. Paskui gerb savo tėvą ir motiną, vadą tu paprastą. Gerb savo tėvą ir motiną. Reikia laimės palinkėti mamai, tėčiui paskambinti. Tėvai visada mūsų laukia. Mes galim jiems neskambinti, galvot, kad jie kažko užsiėmė. Visada ryšys yra su tėvų ir vaikų, visada kol tėvai gyvi. Bet kai tėvai numiršta, jie mums sapnuojasi, nepalieka. Kartais. Žmonės sako, sapnuoju 2, 3, 5, 10, 15 metų. Tai reiškia, nieko neišėjo čia šalia vaikšto. Žiūri, kaip mes gyvenam. Mes nematom, o jie mato. Jiems ten skaudu, brangu, jie prisirišė dar kur nors. Už tai reikia už tėvus melstis. Matot, kaip paprasta. Tik 10 dievų įsakymų. Tai va, taip reikia kiekvieną rytą pasimelsti. 10 minučių, 15, 20. Tu savo įžadus. 15, 20 minučių kiekvieną rytą. Jei pamatysit, kaip atsiras, reiškia ten ramybė. Kiek ilgų bus, visas negandas įveiksit. Jeigu aš blogai, vėl tie mūsų, arba sveika Marija. Sveika Marija malonės, pilnoji viešpats su tavimi, pagirta moterim, pagirtas tamsus Jėzus. Bet reikia klausytis, kai maldą kartojat, klausytis ne blogai, ten gilin, kiekvieną žodį supranti, ką jis reiškia. O sveika Marija, ne iš meliko pajausti, ką tai reiškia sveikinės. Žmogus leginasi su manimi, į asmenybę. Sveika Marija malonės, pilna malonės, jis viską gali jums duoti. Ramybę, šviesą, žinojimą, pažinimą, suvokimą. Viską, sveikatą, absoliučiai, nes malonės pilna, pilna visos, kokas tai gali būti. Reiškia, už dyką gali duoti, svetuoja. Mes už dyką negausim, nei maksimum, nei kitur reikia pinigus mokėti. O iš jos galim viską. Nematerių dalykų, dvasių, nes svarbiausia yra, mums negerai va ten neramų, nėra jėgų. Ir ten negerai neramų, mes galim ir pinigų turėti, nieko nepadarysim. Žvaigždės, kaip sakiau, žodis, jos turi pinigų, bet malonės negauna. Neprašo pas nieką. Kai prašo malonės, jūs gausite. Kas atsakys, jeigu jūs prieisit, man būtiškai buvo blogai, man net visi išvedė, padeda. Lupoja iš karto. Niekas nesako, kad sumokėk pinigus, tas išvesi į lauką. Ar kas nors sakė, nesakė, man paėmė išvedė, padėjo. Jeigu jums labai blogai visur padės, prieikit prie žmogus, padėkit, man sunku. Taip, pabūk su manim, pasikalbėk, reikia nebijot savo širdį atverti. Vaikai turi atverti savo širdį tėvams. Mama turi žinot viską, ką vaikas galvoja, ką mąsto, ypač mergaitės, kas jų galvoja, ką berinėjau, kad jis. Tėvai dažnai sako, mano vaikai užsidarė. Taip jie darosi, nes aš neprisileidžiu pats. Aš sakau, eik pamokas ir aš, supratai, nevalgysi, kol neišėsi į lauką, nu neišėsi į lauką, kol nevalgysi, dar kažką greitai, rodai pažymų pinigų negausi, šitai nepalėsi iš mokymos užmušiu, dar kažką, blogą pavaržį paliksi, gausi, iš jis niekur išmušiausi. Supratai, tie vaikai, o jie iš to grasina. Dabar jūs turėtumėt pas darbdavį, sako, dirbsi iki 12, nedirbsi, viskas užmušiu. Supratai? Iš jūs neišleisiu iš namo, vakare negrįši, per naktį dirbsi pas mane. Tai va, tai tokie mūsų santykiai. Tai tie vaikai bijo.
Pareinam namo, vaikai sako, ten reikia pasišnekėti, aš tau pasišnekėsiu. Šitai, aš pati pavargusi, esi televizorių tau pažiūrėti, nu. Eik šuniuką turi žaisk va, prie kompiuterio, o aš pažiūrėsiu televizorių. Tai viskas. Tai vieną kantą medžiagą mes užmušom. Tas žmogus neina, širdėliau išliūta. O ten mintis tokios pats sukasi. Arba žmona, tas pats analogiškai mes vienas prieš kitą smurtavom, smaugėm. Žmona vyrius sako, ar šiandien pasišnekėsim? Kas su tam šnekėtis? Su durinė, tu dabar tik jau 10 metų, nu. Kas su tam šnekėtis? Eik su katinu šnekėtis, nu. Su katinu. Arba sako, sienai kalbėk. Ta moteris viskas, sienai netveria, vaikai netveria, šiandien moteris. Vyras irgi su ko nors nori pasišnekėti, bet galvoju, su kuo mums išnekėti? Su Šariku, Šarikai taip čia siūdomu. Šiais visų mano geriausias draugas. Nu, kad tu jums neatsakysi man. Mes jeigu sakom ir niekas mums neatsako, yra negyvas. Ir va, mes širdį suspaudžiame, nepasitikim nieko ir viskas taip mes sužlugėm. Todėl malda gali mus išgelbėti bet kokiu situaciju. Jeigu mes patys saugiai išmoksim melstis, išmoks vaikai melstis, jie niekada nepražus, jie niekada neabijos. Bet kokiu situaciju, jeigu mes patys nebijosim. Tai yra blogai, reikia melstis. Net ir dabar, Rusijoje, kitose pasaulio šalyse, kai nelyja lietus, išeina koks popas, reiškia, su varpu, ar visas kaimas išeina melžiasi, pradalyti. Suprantat, viską galime išmelsti, su viską, ką tik norim. Bet ką, mes tik netikim, su nebėra tikėjimo, nieko nebėra tikėjimo, matysi. Tai antras būdas, reiškia, mums rožančio ir melžiamis. Pamatysit, viskas ateis, bus ramu. Gausit dvasinių jėgų, absoliučiai. Tačiau tai reikia kiekvieną dieną. Mes kiekvieną dieną valgom. Mes nepasnikavom, žmogus sako, aš bažnyčiai buvau per kalėdas ir velykas. Tai valgytas tik per kalėdas ir velykas. O tai pavalgyti, reiškia, duonos tik per velykas ir kalėdas. Ir visą laiką pasnikavom. Tik du mirsi. Tai vėl dėl to mes tokie nelaimingi. Mes negaunam dvasinės energijos. Mes ten žiūrim, nieko nematom. Aš tau špygą, jis man špygą. Jis ir taip palaiko viešką, suprantam, kaip bus. Mes viską gaunam. Nėra santykių. Tai va gyvenimas yra užmėgs santykius aukščiausių. Jokiai linkiu laimės, kai kalbų potyrius yra santykiai, santykiai, bandau susižinot, kas jis. Trečias būdas, džiapamala. O čia yra džiapamala vadinasi. Tai amžinas rožančius. Kiekvienoj tradicijoj, kuris pažiūrės, pas krikščionis, pas arabus, pas hindusus, yra rožančiai. Nu, rutulį buvo. Dėl ko? Čia yra, kaip sakant, šiuolaikinis performas. Tinklas. Tinklas su Dievu reiškia, tai Dievas darė tinklą. Ir va, kiekvieną tradiciją, jos seniausius, turimo tokius dalykus. Kodėl? Kad čia yra ranka, va, Dievo ranka pasikabina ir yra ramo. Čia yra vairas, čia yra lazda, čia yra kas nori, reiškia, tave veda. Tai reikia visada sutikti to žančio arba džiavos malo. Čia ančio to žiavos malos kartuojamos mantros. Mantros. Man reiškia protas, tra, išlaisvinti protą nuo nerimo, nuo problemų. Ir aš esu jau jums daug kartų sakęs, galbūt kažkas pirmą kartą. Kas turi džiavo malą, pakelkit ranką? Kas neturi? Kas dar neturi? O, kiek neturi? O neturi telefonų, tai atsineikėjus. Čia vienintelis telefonas, kur nereikia vienintis jų mokyčių mokyti. Jokių telefonų nėra. Kad skambinti rekordą. Tave žmonės turi 10 rankų. O, 10 rankų, 10 rankų. Čia šiuo, yra tokios būtybės, kur turi 10 rankų iš tikrųjų. 10 pirštų ir 2 rankas. Kairi ranka yra mūsų praeitis. Pas moteris atvirkščiai. Kairi ranka yra dabartis. Tačiau, kai ir dešinė yra dabartis ir ateitis. Tai va, kiekvienas pirštas stovoja kažkokia tai planeta. Ir mūsų aukštesnės sienos valdo per atitinkamus organus, reiškia, per atitinkamus pirštus. Tai šitas pirštas, o kai rodome tai, tai reiškia, kad man gerai, tai reiškia, šitam pirštė esu aš, mano asmenybė. Čia vadinasi ascendentas, ta falanga, vidurinė falanga, mano pirštas susideda iš trijų kabelių, viršutinė, vidurinė ir apatinė. Viršutinė mūsų piršto dalis visada yra mentalas, mintis mano. Todėl jeigu jūs nesubtiliausia, man smailėja galiukai nuo tos dalies. Kai jūs susižalojat pirštus kažkas, arba na, greit ten krentant žmonės, aš turiu daug pacientų prie grybeliai savo. Reiškia, su mintim netvarkoju. Parazituoja žmogus, kažką nori, taip prasidys gyvenime dar kur nors. Taip, rankoju, tai parazituoju. Grybas yra parazitas. Tai va čia ant pirštų galiukų, o tie pirštų falangos viršutinės yra, kas turi šitas suprotomą. Jeigu kažkas jums atsitinka, reiškia, netaip galvoju. Jeigu išoriai,
Tai su kažkokiu tu žmogum susieta, jeigu viduj, su jumis pačiais. Ir va taip galima diagnozuoti savo net ligas. Vidurinės jūs falangos, o per vidurį, kur laikės, jau jūs stovės, tas matau. Čia yra mūsų žodžiai, ką mes apkaldom, arba save apkaldom. Va, čia irgi gaunam reakcijas, pareidai, jeigu kažką tai darome. Ir apatinė dalis falango, tai reiškia, jau mano darbai kažką blogai padaryti. Jeigu susižaloju, čia ką dar kažkur. Dėl to matote, ir žiedai maunami ant darbų. Va, apsivedžiu, reiškia, veiksmas įvyko. Žiedas yra, išėkime vėčiau. Jis įskiriu ir persidėti čia, matau, ten raina žiedas. Va čia jis įskiriu. Ar man mirė? Reiškia, jau praeitis. Irgi darbas įvyko veiksmas. O kaip ir dėl to žiedai maunami ant šitų apatinių falangų. Taip trys falangos, taip galima, tai įtakuoja mūsų irgi energiją, mūsų būseną. Tai va čia mes, čia Venera, Veneros reiškia kalva, mes pasidarydame meilės, nes Venera simbolizuoja meilę. Ir viršutinė dalis yra reiškia irgi meilė, apie ką aš galvoju. Tai žmogus stovi tarp dviejų meilių. Jis sako, ar tau gerai, va, tai gerai, reiškia, aš myliu. Aš stovi ant meilės, aš pats myliu, mane myliu. Šitas pirštas yra pats blogiausiai, sakoma. Čia yra Piuteris, atstovauja, reiškia, šitą pirštą yra mūsų egoizmas. Mamos dėl to sako, ne, garsina. Ar vesinot mamos? O jeigu sakai, ne, biškiai mūsčiau. Va, sakai, mokykis dar kažkur, paskui sakai, toks anoks, nes basnoja, paskui medžiotojai, šauliai šauna iš gyvūnų, reiškia, tas pirštas nulema tos gyvos gyvybės ar kito žmogaus gyvenimą net. Šitas pirštas yra Saturnas, čia yra mūsų gyvenimas, mūsų likimas. Patys ilgiausias matos, vidurinis. Šitas pirštas Apolonas, Saulė, čia mūsų šeima. Dėl to žiedas maunamas. Auksas yra Saulės simbolis, Saulės metalas. Ir šitas pirštas yra Saulės. Šią Saulę duoda mums jau laimė jėgas. Jeigu žiedą, mes turime žiedą, reikia nešiot ant dešinės pirštų. Ant dešinio piršto, dešinės rankos. Tai yra dešinės rankos. Ant šito piršto. Tas gausime jėgas, kad mums jeigu trūksta, reiškia, čia padės šeimai kūnės. Jeigu čia mausime, kai susitokėme, įsiskirsime. Ant kairės rankos, jeigu mausime, jis turi nešėdą. Dėl to skiriasi visi. Sakėt, kad moterims tai skirtingai? Dėl to, ne, čia. Moterim čia dėl energijų, dėl karmos. Užsienį maunas ir visi skiriasi. Užsienį skiriasi, iš užsienio atėjo mada kokia. Pasidaryti reiškia tą vedybinę sutartį. Jau iš karto jis skiriasi. Dar nesusitokė, dar prieš vedybą padaro vedybinę sutartį, jau pasidarina viską. Reiškia bus skirybos, arba gyvens mano turtai, tavo turtai. Tai nebėra jau jausmų, kai aš tau viską neduodu. Ar jūs žinot, aš anas tik sakiau, kad dabar žinot, reiškia, ir moteris ir vyrai, kad nuo rytoj jau susitvarkytumėt savo gyvenimą. Vyrai turi atiduoti visus pinigus savo žmonai. Visus, pareina čia, reiškia, šiandien taip va. Čia tau, ką aš turiu dar čia, va tau, ten iš ten, va. Geriausiai, kai pinigai yra pas žmoną. Visi pinigai, ir mano mokai, mes jau taip. Normaliai. Va, tai tada yra šeima. Tai šitas pirštas šeima, šitas yra žinojimas Merkurijus. Mažiau žinių, matom pas mus mažai, jeigu lyginant su kitais pirštais. Tai man džiapa malas, čia yra 108 karaliukai. Dedam ant šito piršto, ant kur likimo piršto, matom. Ant viduriniusis falangos, nes čia reikės kalbėti žodžius. Va, tai dedu. Čia yra 108, čia 109. Tai dedu į priekį, tai man to piršto. Ir aš, va čia aš esu. Čia meilė, aš su meilė, kartu į mantrą. Man yra protas, yra išlaisvimas, išlaisvimu protą iš rūpeščių. Nes visus rūpeščius mes prisigalvojam tik pas save. Jų net nevyksta. Mes vedam dialogus, ginčiamės, mastu. Mūsų protas kaip autostrada pavyzdžiui, daug mašinų reiškia, daug minčių. Ir niekas nesustoja, stotelių nėra. Viena po kitos viena mintis eina, mes mintim užjėdam. Mes linksminamės, mes liūdėm, mes vergėm, mes gėlėmės, mes bijom, mes nerimėm. Viskas ten tik protai įsivaizduojat. Gyvenime taip nevyksta. Tai va taip uždedam čia ir kartuoja mantrą. Kokia mantra? Mantra yra sudaryta iš trijų žodžių. Jie labai reikšmingi. Reiškia, visą mantrą sudaro Dievo vardai. Yra vienas Dievas, kai jums sakys, kad iš vis mano Dievas, tavo Dievas, tai žmogus nusišneka. Yra vienas vienintelis visiems. Kaip Dievas turi, sakėm, 2-3 vaikus, taip ir Dievas turi visų daug. Tik yra vieni Afrikoje gyvena, kitų Amerikoje, Šiaurės, reiškia, Australijoje, Europoje ir Azijoje. Visi tik skirtingi vaikai. Mes turim kiekvienas po 2-3 vardus. Jeigu jūs krikštėjot, jūs gavot krikšto vardą. Jum tėvai uždėjo kartais vieną, du vardus ir aš jį pasiekti. Ir jeigu jūs dar dirbo vojų, prie komunijos, dar ketvirtą arba trečią vardą.
Jeigu mes į tą pravardę kartais galvom. Asvalas, dar kažkas, žinai, kartais žmona uždeda pravardę, kartais vaikai uždeda. Ir sako, ten koks nors, anoks penktas, nu nesakysiu, kad čia nieko neįžeistų. Tačiau į pravardę, visokių. Tai va, mes turim mums penkis vardus. Dievas turi milijardą vardų. Andriutka, Pradyumna. Būta Gauranga, Govinda, Narisinka, Čaitanija, Višnu, Krišna, Rama. Pilna, pilna. Ananta, Šeša, tūkstančius. Suprantu, Kristus, Jėzus, Jahve. Visi vienas tas pats. Visi reiškia kažkokia tai savybė, savybė. Dievas neapriepama asmenybė. Tai yra asmenybė, vadinkiausia. Tai mūsų gyvenimo tikslas atmenkinti. Kuo daugiau sužinot kažką apie Dievą. Jeigu jūs skaitote Bibliją, tai skaitykite, kiek įmanoma apie jį sužinoti. Tik kaip matytumėt sužinot apie merą, vat, koks meras jūsų vardas pavardė, kaip gyvena, ką valo, ką žmona pas vaikai, kada jis tam Dieve, kada parėjo, kas jo tėvai dar kažkur, kokia mašina darbas, taip reikia sužinoti viską apie Dievą. Kuo daugiau apie Dievą žinos, tuo ramiau pastebėsi. Tai reiškia, santykius taip užmėgsi, priimtysi. Jeigu nieko nežino, tai reiškia, mero nepažįstate. Jeigu žinot pavardę, tai reiškia, jūs sužinojate Dievo vardą, jūs užimsite žinią. Jau yra ramiau. Jeigu sužinojo Dievo vardą, dar arčiau. Jeigu kas jo žmona, dar arčiau. Kas vaikai, dar arčiau. Suprantat? O paskui matysite ir susipažinsite. Kuo daugiau sužinos, tai susipažinsite. Na, čia kartuojami trys žodžiai. Vienas iš jų Rama. Dievo vardas, mantra tokia yra. Rama reiškia visą džiulinimas. Turi teiti gyvenime toks momentas, kad tad jau pasijausti, kad jums yra mūsų širdyje gerą. Tai viso gyvenimo uždavinys, kad pasijausti viduje gerą, ne išorėje. Ne mes privalgysim daug, nei primiegosim, nei kažką ten prigersim. Tai laikinas malumas, 10-15 minučių dieną, 2-3 savaitės, 7 mėnesį, metai praeina. Tačiau kai ateina pastovumas, širdyje gera, čia vadinasi Rama, visą džiulinantis. Dievo vardas, savybė. Kitas Dievo vardas yra Krišna. Krišna reiškia visų patraukliausias. Nėra nieko patrauklesnio už Dievą. Jis patrauklis išneka. Jeigu kiek jūs sužinosite apie jį, to jis taps vis patrauklesnis. Kuo daugiau domėsite, tuo jis atsivers ir supras, kad jūs pažįstate jį. Pats patraukliausias. Tai Krišna reiškia pats patraukliausias. Ir Hari reiškia meilė. Tai va trys žodžiai sudaro 16 žodelių sakinį. Ir ta mantra skamba taip. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mantra verčiasi, o visų patraukliausias, o visą džiuginantis viešpatį, leisk man tau tarnauti. Va taip, taip aš žmogų atsistato protas, visos savybės žmogus gauna dvasinių jėgų. Tai labai paprasta. Tai jūs kiekvieną rytą galite, jeigu Dievo nėra, penkiat laimės, jeigu jūs krikščionis, pasiektų rožančių kalbėti ir mūsų. Nereikia nieko rastyti, ir mūsų galite daryti. Dievo mūsų, Marisi danguje, tik įsijausti. Sveika Marija, arba man, o trys variantai. Kitų nėra, visą kitą, tai ten kažkur šalia. Ir pajausia, kad už savaitę, bet kiekvieną dieną duodat savo išžius, kad vieną ratą 10 minučių, mėgsiu 20 minučių, ten 10 ratų, viskas keisis. Jeigu jūs kartdien sukartuojate vieną žapos ratą, o tai praeina, tai užima tik 10 minučių, 10 minučių. Kartais turėtų atsidėti pusę valandos. Kai žiūrėjai viduje, sako, ten šaukiai neišeina. Nu, užkitėjai, kad žmonių neišeina. Tai tik 10 minučių. Per 10 minučių sudarimsi. 10 minučių vienas ratas, tai reiškia už metų ir kasdien kartuojate, jūs pasijausite atgyvi. Jeigu kasdien kartuojate du ratus, nueinate ir pareinate, jūs susidraugausite su gamta. Nebedarysite bus nei žiema, nei vasara, nei pavasaris, nei ruduo, nei naktis, nei lietus, nei sniegas, absoliučiai. O man, aš nesigiriu, reiškia, man visiškai tas pats. Aš žiema, vasara, pavasaris, ar yra vanduo, ar nėra vandens. Visada gerai, absoliučiai. Gamta visiškai netiko, absoliučiai. Žiema, kai yra šalta, ką aš darau, aš apsirengiu. Vasara, kai ką aš darau, apsirengiu. Ir viskas tik tiek. O daugiau net nesakas, aš nelaukiu nei žiemos, nei vasaros, man absoliučiai vientis, ar kaip gražu. Vis pats, nei tako, nei diena, nei vasara, nei naktis. Ir naktį aš turiu ką veikti, dieną turiu ką veikti. Nėra tų problemų. Absoliučiai, reiškia, dėl gamtos jau sutvarkyta. Viskas čia gerai. Saulė šviečia, tai labai džiugu, jie irgi gerai, lietaus trūksta. Suprantu, kaip. Ateina tokia realizacija. Jeigu tris ratus kartuojate, nueinate, pareinate, nueinate, reiškia susitvarko santykiai su aplinkiniais. Suprantate, kaip svarbu, kad vyras mylėtų jūs, kad jūs vyrą mylėtumėte su vaikais, su tėvais, su kaimynais, su pažįstamais. Tris ratus, jeigu metus laiko.
Dėl vidų. Arba šeši rožančiai kiekvieną dieną. Šešis ratus rožančių. Tas pats bus. Jeigu norite, kad pas jūs atsirastų, reiškia, pojūčiai, kaip sakant, kaip čia pasakyti, reiškia, kad jūs jaustumėt, kas bus, kas įvyks, intuicija, kad būtų išlavinta. Kartuokit keturis ratus. Jeigu keturis ratus kasdien kartuojate, pas jūs atsiras intuicija. Jūs jau jausit, kas atsitiks, kas bus, važiuot, nevažiuot, eiti, neįti, reiškia, pradėsit pridėti, pridėti balsą. Jeigu kasdien kartuosite 16 ratų, tai jūsų gyvenimas bus vairas. Jūs kur norėsit, kad važiuosit. Visą gyvenimą savo pakeisti. Reiškia, transformuosit sąmonę. Daugiau nieko nereikia gyvenimo žmogui. Reiškia, ir pradedi džiaugtis, ką turi, vertybės. Yra žmona, reikia džiaugtis. Nėra žmonos, reikia džiaugtis, ką turi. Yra vaikai, reikia džiaugtis vaikais, nėra vaikų. Reikia džiaugtis, ką turi. Suprantu, kaip yra svarbu. Atsiranda minutė. Ir tada paguoda tampa, kad kokią minutę jums ramu. Kai sunku, reiškia pasimeldžiat. Kai džiugu pasimeldžiat, ryšys su Dievu atsiranda. Tai čia yra didžiausia jėga. Tai yra per amžių žmonės meldėsi, reikėjo, reiškia, galima aukščiausiai. Visiems buvo ramu. Tai aš linkiu jums, kad reikia būti ramu. Ačiū jums. Ačiū.